jeigu dėl šių siūlymų, sprendimų projektai registruoti ne vėliau kaip prieš 24 valandas iki posėdžių pradžios. Šį nuostatą netaikoma siūlymams. Siūlymams susijusiams su nepasitikėjimu. Aš tik atkarpą ištraukiau iš to įstatymų, visų neskaitau. Jūs negalite net siūlyti, ir vyriausybės atstovas, aš manau, tai turi patikinti, kad nėra tokios teisės šiai procedūrai atlikti. Čia būtų prieš įstatymą, aiškiai parašyta įstatymė ir mūsų gruodžio 1 priimtam reglamentui. Tai ar mes laikomės įstatymo, ar mes savivaliaujam. Ačiū. Ačiū Arūnui, aš šitą nuostatą traktuoju aišku kitaip ir mes čia konsultavomės ir irgi su specialistais. Aš irgi sutinku su tą nuostatą, kad jeigu tas teisės aktas paruoštas pagal ir atitinka teisės aktus, tuomet jo išbraukti tikrai negalėtumėm. Kadangi jis paruoštas ir netitinka šių dabar galiojančių teisės aktų, tai kaip jūs žinote, juridinės pasekmės yra liūdnos, nes... Čia svarstymas jau klausimas. Aš nenutraukit manęs, aš kol kas posėdžiauju ir jūsų nenutraukiau, tai aš taip tą traktuoju ir tarybos narių siūlymų teiksiu balsavimui. Aš jau vyriausybės atstovauju. Palaukit, laikykimės reglamento. Susitarėm tarybos nariai, jeigu norit paklausti, pakeliat ranką, suteikiu žodį tuo met. Loreta Jekinevičiai. Labą dieną visiems tarybos nariams, svečiams. Iš tikrųjų, jūs timerė pasakyt, kad netitinka teisės aktų, pavardinkint konkrečiai, kokių netitinka teisės aktų. Tai aš galiu pacituoti 29 straipsnį savivaldos, kur parašyta. Paklausykite. Atleidimo iš pareigų praradus pasitikėjimą ar tarnybinės nuobaudos skyrimo procedūra pradedama mero iniciatyva arba remiantis jo gauta direktoriaus skliausteliuose direktoriaus pavaduotojų tarnybinius nusižengimus ar apie savivaldybės tarybos pateiktus nepasitikėjimo savivaldybės administracijos direktoriumi motyvus. Mero iniciatyvos nėra, motyvų nei vieno nėra. Taip, kas dar nori paklausti, dar kartą nori paklausti Arūnas Vaidogas, prašau. Tai aš norėčiau išgirsti vyriausybės atstovų nuomonę tą klausimą, kaip tas 13 straipsnio 7 dalis ir 42 punktas reglamentų, ar mes nepažeidžia, ar tai gali daryti, ką meras dabar siūlo. Aš manau, meras nėra dievas ir negali laužyti įstatymų. Tola reglamentų 40 punktas aiškiai rašo. Sprendimo projektą su aiškinamu raštu rengėjas pateikė registruoti atsakingam savivaldybės darbuotojui. Jeigu sprendimo projektas netitinka nurodytų reikalavimų, atsakingas savivaldybės darbuotojas jį grąžina rengėjai tinkamai priimti. To nebuvo. Jūs viską padarėte, užregistravote. Toliau, meras, jeigu jūs ant tiek gudrus, jūs galėjote to klausimą užregistruoti, bet netraukti darbotvarkę. Jeigu meras svarstytinų klausimų į posėdžių darbotvarkę neįtraukia, dėl jų įtraukimų į darbotvarkę sprendžia savivaldybės taryba. Jo nereikia, apie ką mes kalbam. Jūs gerai, ačiū, reglamentą laužot ir įstatymą laužot viską. Gerai, ačiū tikrai. Dėl to vyriausybės atstovui tikrai suteiksiu žodį, prašau. Labas rytas dar kart visiems. Mūsų nuomonė yra tokia, kad vis dėlto šitas klausimas turėtų būti darbotvarkėje, jis turėtų būti šiandien svarstomas, turėtų būti dėl jo balsuojamas slaptai, todėl kad savivaldos įstatymas, kurį čia citavo ir tarybos narys, ir meras, yra aiškiai pasakyta, kad kam ta nuostata negali būti taikoma. Dėl pagristumo tai yra, aišku, įstatymų konkurencija, savivaldos įstatymo pataisais įgaliojusi nuo gruodžio 1 dienos, konkuruoja su valstybės tarnybos įstatymo 44 straipsnio 1 dalies 7 punktų, kurį aš irgi galėčiau pacituoti,
politinio asmeninio pasitikėjimo valstybės tarnautojas ar politinio asmeninio pasitikėjimo pagrindu priimtas įstaigos vadovas praranda į pareigas priėmusio valstybės politiko ar kolegialios valstybės ar savivaldybės institucijos pasitikėjimą arba kai pasibaigia jo paskirimo į pareigas terminas. Šiuo atveju pasitikėjimą, kiek suprantu, prarado. Todėl mūsų nuomonė tas klausimas turėtų būti svarstomas ir taryba apsispręs turėtų slapto balsavimo būdu. Tai tiek galiu. Ačiū vyriausybės atstovui, dar Juozas Krištolaitis. Nežinau, gal čia prieš kalėdinį nelabai gražu, bet nuotaika yra sugadinta ir man kyla asociacijos, jeigu jūs merė sąmoningai, galima pagalvoti, kad jūs specialiai norit sulaužyti ir mero ir tarybos nario priesaiką. Ir šiai dienai mes matom, kaip jūs mus klaidinat, nesat lygus, cituoju iš priesaiko žodžius, nesat lygus visiems tarybos nariams, tai kyla visokių aliuzijų ir kažin, jeigu ateityje tai bus, ar neprieisim prie šito klausimo. Ačiū ir geres nuotaikos tikrai nenorėčiau, kurias sugadinome. Gerai, tai aš dar noriu pasakyti, kad čia ne mano nuomonė, čia yra visų pasirašysių tarybos narių nuomonė ir aš ją irgi privalau, kaip ir jūsų, jūs šitą sprendimą pateikė 4 tarybos nariai pasirašė, šitą siūlo pateikti, kiek aš čia paskaičiau, 11 tarybos narių. Tai pagrindas man yra, tikrai ne mano čia vieno iš skaičiavimai, o įstatymuose, matot, yra visokių ir kadangi pasikeitė šitas įstatymas ir dėl pateikimo to papildomo klausimo, kiek mes čia iečių laužėm ir iš tikro. Va, tai aš turiu tarybos narių išsakytą nuomonę ir siūlysiu balsuoti. Va. Tai, gerai, paklausykit. Jūs jau įsisakėt, dabar Loreta Jakelevičiūtė. Aš turiu antrą klausimą, tada būtų vyriausybės atstovai, ar gali meras siūlyti balsuoti, jeigu jūs sakėt, kad jis turi būti svarstomas. Aš manau, kad dėl balsavimo meras pats sprendžia, o mes reaguosim atitinkamai. Aš nesu atstovas, aš tik patarėjas, bet atstovai bus perduota taip, kaip yra kokia procedūra ir manau, jinai prims tokį sprendimą, kaip jai atrodys. Taip, kad gali tiek tą klausimą svarstyti iš naujo. Gerai, ačiū. Kas dar norėtų pasisakyti? Nėra. Tai teikiu balsavimui, kaip ir sakiau, pirmą klausimą. Dabar prašom, aš posėdžiu vedu, aš posėdį ir jeigu aš kažkur suklysiu, irgi atitinkamai yra sprendimai. Prašau, dar Jonas Vilionės. Ne mano. No. Ne aš. Jūs priimsit visi sprendimą. Palaukit. Aš, jeigu aš vienasmeniškai priimčiau sprendimą neįtraukt ar įtraukt, tada aš vienasmeniškai. Arūnai, dar kartą paprašau. Prašau patylėti. Gerai, raminkitės. Mes gal balsavimu ir išspręsim, tai prašom. Palainam į salijos tada, ką čia mes nam. Tai jūs galit. Gerbiamas merė, aš noriu priminti, tarybos narys privalo laikytis reglamento, statutų ir kitų įstatymių aktų. Jeigu jūs pažeistas, mes negalim balsuoti. Aiškiai, vyriausybės atstovas pasakė. Ačiū. Loreta, šnekam kaip ir nustatyta, yra tvarka. Prašau, Cezaras Pacevičius. Klausiu, ar jūs taip stengiatės tą klausimą prastumti, norėdamis pirmą žingsnį padaryti jūsų apkautai? Tai suprantu, prašom dar kas nori pasisakyti. Algis Marcinkevičius. Labadiena visiems tarybos nariam. Taip kaip ir jūs, kurie teikėte šį klausimą, turite teisę į savo nuomonę, taip lygiai tie 11 tarybos narių, kurie pasirašė dėl klausimo išbraukimo, taip pat jie turi teisę į savo, nu, aš pertraukit.
taip pat turi teisę į savo nuomonę. Jeigu mes klystam, o... Arūnai, prašau nedutraukinėt. Tai tarybos... Ar reiks prašyti išjungti? Visi 25 tarybos nariai turi teisę į savo nuomonę. Tai nereikia jos varžyti ir jos menkinti. Loreta dar kartą. Prašau. Iš tikrųjų, Algis Marcinkevičius yra teisus. Mes turim tarybos nariai teisę į savo nuomonę ir tai yra reglamentuota, bet yra pareigos tarybos narių nurodytos laikytis įstatymų. Kiek suprantu, tai vyriausybės atstovas aiškiai pasakė, kad prieštarauja šitas veiksmas įstatymui. Tai čia tarybos nariai, kurie išreiškė savo nuomonę, turėtų labai susimastyti su meru prieš akiją, ar jūs teisingai elgėtis prieš balsuodami prieš įstatymų teisės aktus. Gerai, aš dabar dar paklausiu, aš dabar tai yra vyriausybės atstovo, o kokios pasekmės bus, jeigu mes priimam neteisėtą sprendimą ir teismas atstato darbuotoją į darbą, kad jis neparuoštas pagal įstatymus. Ar manot, kad čia nebus teisminių pasekmių? Taip, gali būti. Negaliu atsakyti, koks bus teismo sprendimas, neaišku dar. Bet manau, kad gerai, šitai klausimas, ko gero, be teismo tikrai turbūt neįsispręs, kaip matyti. Ja. Nes, matot, kai kurias nuostatas įsprendžia teismas, aš irgi neteisėjęs ir negaliu visko atsakyti. Teikiu balsavimu išeis, čia turi teisę ir visi, šiaip išėjimas iš posėdžio yra irgi, tai yra nereglamentinė nuostata ir... Gerai, Martynai, prašau. Paleidžiam tą procedūrą, jeigu yra pasitikėjimas, per naują pasveikinami viskas. Iš to pasisakymo mero matosi, kad meras bijosi, kažko tai bijosi, demokratijos. Tai jūs tik tai pastumsit laiką į priekį, daugiau nieko čia neįspręsit. Ir įvesit gauosą. Tai aš manau, susiprotėkim visi, paleiskim šitą procedūrą ir viskas čia iškės, nereikės vienas kitam nuotaikų gadinėti. Tai lygiai taip pat galim įspręsti ir čia procedūrą, prabalsuojam, kodėl mes šis spėliojam, kad jau išbrauks ar ką, nu jeigu tarybos narių dauguma pasisakys, kad neišbrauk, tai ir vykdysim kitas procedūras ir bus kolizija, kur, va, tai teikiu balsuoti, nes kito varianto neturiu paruošęs, va, ar paruošta sekretoriatui? Galiu padaryti pertrauką. Juristė prašo paskelbti 5 minučių pertrauką, galim tą padaryti, iš ties aš čia nenoriu stumti greitojų būdu. Tai skelbi 5 minučių pertrauką konsultacijom tiesiog. Užsiregistravo 25 tarybos nariai, posėdį tęsim ir mes pasitarę su koalicijos partneriais tiesiog priimim sprendimą neteikti išbraukimo, kad mūsų pusė būtų teisinga, bet noriu paprašyti, kad kita pusė, kuri jeigu bus teisinės pasekmės irgi priimtų savo atsakomybę, jeigu reikės išmokėti kompensacijas po metų. Gerai, ačiū. Tai viskas, tvirtinam darbotvarkę, ar dabar iš karto dar noriu pasakyti, kad yra paruošti 2 papildomi klausimai. Čia žinau, kad juos papildomus pristatinėjo komitetuose, tai komitetai noriu paprašyti, kad pristatytų dėl įtraukimo jų. Tai ekonomikos komitetas svarstė, žinau. Ir švietimo. Klausimas, primink klausimą. Ar turite jau? Prašau, paskaitykite tada. Šiam posėdžiui ekonominės plėtros finansų ir investicijų komitetas siūlo įrašyti į darbotvarkę 2 klausimus. Dėl Prienų rajono Stakliškių gimnazijos direktorės Loretos Šernienės atleidimo iš pareigų,
Ir antrą klausimą, dėl viešame aukcijone parduodamo Prienų rajono savivaldybės nekilnojamojo turto ir kitų nekilnojamųjų daiktų sąrašo patvirtinimo. Ar suprato tarybos nariai, ar galim balsuoti už visą darbotvarkę su papildomais klausimais? Gerai, tai pasiruošę balsuojam. Prašom balsuoti. Balsavimas baigtas, darbotvarkiai pritarė visi 25 tarybos nariai ir svarstome pirmą darbotvarkės klausimą dėl Prienų rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojos Rimos Zablackienės atleidimo iš pareigų. Čia pastaba mano parašyta yra, kad iš tikro netitinka teisės aktų, bet kaip išaiškino, ne man vertinti juridinės pusės, tiesiog įvertins teismas. Tai prašom pristatyti klausimą, Arūną Vaidogą. Ačiū daugumai, kad vis dėlto sveikas protas nugalėjo. Manau, mes nesam ne vienas šventas, bet įstatymų tikrai turime laikytis. Tai tikrai džiaugiuosi už jūs. O meras, prieš pristatydamas klausimą, aš norėčiau pasakyti, kad savivaldybė ne vieną kartą bilinėjusi ir prarado pinigų ir šiandien dienai jūsų buvimas 9000 merų irgi viena byla vyksta dar, jau savivaldybė sumokėjo apie eurus gal 15000, pralaimėjo. Taip kad prašom pristatyti klausimą. Šiandien dienai mes nebandykim kažkokią moralizuoti kažko, tuo labiau, kad slaptas balsavimas. Kas žino, kaip balsuos? Prienų rajono savivaldybės tarybos sprendimas. Dėl Prienų rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojos Rimos Zablackienės atleidimų iš pareigų. 2016 gruodžio 14 dieną, numeris 1.3.1. Prienai. Vadovaudamiesi Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymų 16 straipsnio 2 dalies 9 punktų, 29 straipsnio 3 dalimi, bei Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymų 44 straipsnio 1 dalies 7 punktų, atsižvelgdama į Prienų rajono savivaldybės tarybos narių pareikštą nepasitikėjimą, Prienų rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotoja Rima Zablackienė Prienų rajono taryba nusprendžia atleisti Rimą Zablackienę 2016 metų gruodžio 22 dieną iš Prienų rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojo pareigų, kaip praradusią Prienų rajono savivaldybės tarybos pasitikėjimą ir išmokėti jai kompensaciją už nepanaudotas kasmetines atostogas bei kitas teisės aktų nustatytas išmokas. Šis sprendimas gali būti skundžiamas Lietuvos Respublikos administracinių bylų teisenos įstatymo nustatyta tvarka. Ačiū pranešėjui. Turbūt komitetuose tas svarstymas, ar čia dabar būtinas, nes slapto balsavimo procedūras reikia aptarti, jos yra svarbios. Ir tai turbūt ačiū pranešėjui. Ar kas norėtų paklausti pranešėjo, kažką pasiūlyti? Ne. Tai dar aš tada turiu pareiškimą. Paskui pareiškimą. Ne, čia priklausimų. Aš kaip baigiamą žodį, prie naujienos valdybės tarybai. Pareiškimas. Dėl nepasitikėjimų Prienų rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotoja Rimos Zablackienės ir jos atleidimo iš pareigų. Pagal Prienų rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojos pareigybinį aprašymą Rima Zablackienė netinkamai vykdė jai pavestas funkcijas ir nepakankamai kontroliavo jai pavestas sritis. Todėl siūloma pareikšti jai nepasitikėjimą ir atleisti iš užimamų pareigų. Ačiū. Ačiū pranešėjui ir, kaip sakiau, svarstom procedūras. Kaip žinote, pirmiausiai reiktų išsirinkti balsų skaičiavimo komisiją. Į komisiją yra siūlomi tarybos nariai nuo partijų, nuo komitetų. Ne, čia nuo partijų. Tai kurių yra daugiau kaip 5, 2, kurių iki 5. Vienas. Tai socialdemokratai siūlo 2 ir norėčiau pasiūlyti kaip frakcijos vadovas, tai Henriką Radvilavičių ir Algį Šidlauską. Ar gerai? Ar sutinka? Ne? Tai Vytą Bujanauską. Ar gerai? Gerai. Pasiūlymas yra toliau. Loreta Jakinevičienė, prašau. Partijos tvarka ir teisingumas siūlo Cezarą Pacevičių. Toliau.
Prašom, Algis Marcinkevičius. Lietuvos Laisvės Sąjunga siūlo Algį Kederį. Toliau. Kas dar nesiūlė? Tai jūs susitarkit. Krištolaitį dar ne visi pasiūlėt. Komitetas. Nuo mūsų nepriklausomų komiteto siūlom Arūną Vaidogą. Taip, ačiū ir Darbo partija. Į komitetas, mūsų komitetas siūlo Artūrą Buitkų. Artūras Buitkus, Darbo partija. Darbo partija siūlo Vytautą Martinaitį. Taip. Ne, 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 ir Bartulį turite į tai lėtą. Jų partijos vienas narys pats save turi pasisiūlyti, tai... Galiu aš pasiūlyti, jeigu... Taip, Gintautas Bartulis. Tai socialdemokratų yra, liberalų sąjūdžio yra, gal pakartoju, kad prisimintumėm už ką balsuot. Nu, čia neįsi... Ja. Tai dar kartą pakartoju, socialdemokratų partija siūlo Radvilavičių Bujanauską, liberalų sąjūdis Gintautą Bartulį, valstiečių žaliųjų partija Martyną Butkevičių pagal abicėlę, tada aš jau išrenko. Toliau, tvarka teisingumas Cezarą Pacevičių, toliau Laisvės sąjunga Algirdas Kederys, Darbo partija Martinaitis, Vytautas, Tėvinė sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai Juozas Krikštolaitis ir visuomeninis rinkimų komitetas nepriklausomų kandidatų sąrašas Prienų kraštas Artūras Buitkus. Ir dar kažko, visuomeninis rinkimų komitetas už pasitikėjimą, atsakomybę ir sėkmę, Arūnas Vaidogas. Taip. Viskas, pasiūlymai yra, ar pasiruošėm? Palaukit pasitikslinkimą, pasižiūrėkit sąrašą, kažką praleido turbūt. Martyną Butkevičių praleido. Martynas Butkevičius praleistas, tuoj bus įrašytas. Bartulis yra. Vidury. Viskas, tai balsuosim už visus iš karto. Kviečiu balsuoti, kad mano išvardinti tarybos nariai būtų įtraukti į balsų skaičiavimo komisiją. Taip, 23 balsavo, nebalsavo 2, komisija patvirtinta, komisija įsirinks pirmininką, dabar turim patvirtinti slapto balsavimo biletenį. Visi turit, pavyzdį turit, ar tinka? Tai visi... Taip. Nusprendžia atleisti, tai reiškia, kas balsuoja už atleidimą už, kas prieš, tai prieš, kas susilaikė, susilaikė. Keli sprendim, trys variantai yra. Kitų neįrašinėkit, nesiūlykit, iš karto direktorių pavaduotoją paskirt, nes nebus galiojantis. Prašau, Arūnas Vaidogas. Aš tik manau, kad visą laiką biuletenis būdavo slaptų balsavimų du variantai, arba už, arba prieš susilaikymų nebūdavo. Čia nežinau, kaip būdavo čia atsirado. Laiką. Kam tas visą laiką susilaikymas? Tai visada balsavimuose trys variantai yra. Tai ar daugiau yra siūlymų? Kviečiu balsuoti, kad patvirtinti slapto balsavimo biuletenį. Ir viskas. Tai balsavimas baigtas, visi tarybos nariai pritarė balsavimo biletėniui,
skelbsim balsavimo pertrauką, komisija renkasi mano turbūt kabinete, balsavimas vyks šalia mero kabineto esančiam mažam kabinete. Taip, tai aš jau minėjau, dėl pirmininko sekretoriaus pati komisija įsirinks, norėjau paprašyti visus tarybos narius, kad sklandžiai vyktų, kad neįsivaikščiotų, nuo to priklausys mūsų posėdžio eiga. Pertrauka. Registracija baigta, posėdėje dalyvauja visi 25 tarybos nariai ir kviečiu komisijos pirmininką pristatyti slapto balsavimo rezultatus. Taip, balsų skaičiavimo komisijos protokolas dėl komisijos narių pasiskirstimo pareigomis. 2016 m. gruodžio 22 dieną protokolo numeris 1. Prienai. Balsų skaičiavimo komisija sudaryta balsavimo procedūrai atlikti svarstant Prienų rajono savivaldybės tarybos sprendimo projektą dėl Prienų rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojos Rimo Zablackienės atleidimo iš pareigų pareigomis pasiskirstė taip. Komisijos pirmininkas Henrikas Radvilavičius, sekretorius Arūnas Vaidaugas. Komisijos ir pirmininko sekretoriaus ir komisijos narių parašai yra visi. Toliau. Balsų skaičiavimo komisija protokolas dėl Prienų rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojas Rimo Zablackienės atleidimo iš pareigų. 2016 m. gruodžio 22 diena protokolo numeris 2. Prienai. Balsų skaičiavimo komisija sudaryta iš Prienų rajono savivaldybės tarybos narių Henriko Radvilavičius, Arūno Vaidogo, Vytauto Martinaičio, Vyto Bojanausko, Juozo Krištolaičio, Martino Butkevičiaus, Cezario Pacevičiaus, Gintauto Bartulio, Algirdo Kederio ir Artūro Buitkaus. Išdavė 25 biuletenius dėl Prienų rajono savivaldybės administracijos direktorius pavaduotojos Rimo Zablackienės atleidimo iš pareigų. Atidarius balsadėžė rasta 25 biuleteniai. Balsavimo rezultatai. Galiojančių 24 biuleteniai, negaliojantis vienas. Slapto balsavimo rezultatai. 12 už, 12 prieš, vienas biuletenis sugadintas. Prienų rajonos savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduota Rima Zablackienė neatleidžiama iš pareigų. Biuleteniai sudėti į vokus, vokas užklijuotas, parašai komisijos pirmininko, komisijos sekretoriaus bei komisijos slapto balsavimo komisijos narių parašai yra. Ačiū komisijos pirmininkui. Mums reiktų patvirtinti slapto balsavimo protokolą. Tai sekretoriatas dėl balsų skaičiavimo komisijos protokolo patvirtinimo. Manau. Du protokolai, ar ne? Tai gerai. Patvirtinam. Šiaip mums svarbiausias balsavimo rezultatų protokolas, kuriam yra užfiksuoti rezultatai. Tai gerai. Ar pasiruošę tarybos nariai balsuoti? Tai balsuojam, kad patvirtinti. Ačiū, 24 balsavo už, ne vienas balsų skaičiavimo protokolas patvirtintas. Dar norėčiau tarybos nariam pasiūlyti trumpą pertrauką, kaip minėjau, reiktų pasidaryti nuotrauką, nes žinau, kai kurie tarybos nariai norės išvykti, tai skelbiu tokios trukmės pertrauką, kiek užtruks mūsų nuotraukos. Prašau, tai Roma norėjau paklausti, kur? Čia? Ja, nebent kažką gražaus įjungsite. Bet ne, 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 ne.
pastūmiau kažkur į šoną. Kas? Taip, antras darbotvarkės klausimas. Dėl Prienų rajono savivaldybės tarybos 2015 metų balandžio 30 dienos sprendimo numeris T3-70 dėl administracinės komisijos sudarimo pripažinimo netekusių galios. Pranešėja Aldona Krušinskienė. Labą dieną. Nuo 2017 metų sausio 1 dienos įsigaliojus Lietuvos Respublikos administracinių nusižengimų kodeksui netenka galios Lietuvos Respublikos administracinių teisės pažeidimų kodeksas. Naujajame kodekse nenumatoma, kad administracinių teisės pažeidimų bylas nagrinėja administracinė komisija, kurią savo įgaliojimų laikotarpiu sudarydavo savivaldybių tarybos. Todėl Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymo 13, 15 ir 27 straipsnių pakeitimo įstatymų yra keičiama 15 straipsnio pirma dalis ir nebelieka savivaldybės administracinės komisijos. Remiantis Lietuvos Respublikos administracinių nusižengimų kodekso nuostatomis, įsigaliojančiomis nuo 2017 metų sausio 1 dienos, protokolus neteismo tvarka nagrinės institucijos, kurioms pavesta atlikti administracinių nusižengimų tyrimą ar surašyti administracinius protokolus. Dėl kai kurių Lietuvos Respublikos administracinių nusižengimo kodekso straipsnių, administracinių nusižengimų teisena pradės, administracinių nusižengimų tyrimą atliks ir administracinių nusižengimų protokolus surašys savivaldybių administracijų ir savivaldybių vykdomųjų institucijų įgaliotų įstaigų ir įmonių pareigūnai. Atsižvelgiant į tai, kas išdėstoma, yra teikiamas savivaldybės tarybos sprendimo projektas, kuriuo yra naikinama administracinė komisija prie Prienų rajono savivaldybės tarybos. Ačiū pranešėjai. Aš galvoju, kad čia labai nereikia turbūt diskutuoti daug, tiesiog pasikeitė teisės aktai ir gal galim balsuoti, ar norėtų tarybos nariai pasisakyti. Komitetai, palaukit, po vieną šneką. Taip, komitetai norėtų įsakyti savo sprendimus? Ne. Gerai, tada kviečiu balsuoti. Taip, nes buvo tokių pasiūlymų taupyti laiką. Nuo visos tarybos. Ačiū, balsavimas baigtas. 23 tarybos nariai balsavo, o nematau vieno tarybos nario, kur dingo. Kas išleido? Kolegos, noriu dar kartą paprašyti, jeigu norit išeiti, turit pranešti merui. Yra reglamento nuostata. A, ne, Krištolaičio nėra. Aleksą aš išleidau, bet... Gerai. Svarstom trečią darbotvarkės klausimą. Dėl Prienų rajono savivaldybės tarybos... Dėmesio. Dėl Prienų rajono savivaldybės tarybos 2015 metų balandžio 30 dienos sprendimo numeris T3-73 dėl Prienų rajono savivaldybės tarybos komitetų sudarimo, jų narių skaičiaus ir komitetų įgaliojimų nustatymo pakeitimo. Pranešėja Simona Ramanauskienė. Labadiena visiems. 2016 metų gruodžio 1 dieną buvo gautas naujo tarybos nario Vaido Kupsto prašymas dirbti bendruomenių ir kaimo reikalų komitete ir buvęs tarybos narys Kastytis Tarasevičius dirbo sveikatos ir socialinių reikalų komitete. 2015 metų balandžio 30 dienos tarybos sprendimo numeris T373 dėl Prienų rajono savivaldybės tarybos komitetų sudarimo, jų narių skaičiaus ir komitetų įgaliojimų nustatymo, nustatytas tarybos komitetų skaičius toksai: ir kaimo reikalų 5 nariai, sveikatos ir socialinių reikalų 7 nariai. Pagal vietos savivaldos įstatymą komitetų narių skaičių nustato savivaldybės taryba. Todėl teikiamas sprendimo projektas dėl 2015 metų balandžio 30 dienos tarybos sprendimo numeris T373 pakeitimo ir siūloma nustatyti, kad minėtose komitetuose būtų po 6 narius. Gal galim balsuoti dėl šio sprendimo? Kviečiu balsuoti. Nebus po lygiai, gali būti ir po lygiai, nieko tokio. Balsuojam, nes balsavimas procedūra baigėsi. Yra, tikrai yra. Komitete remia. Ne tas klausimas. Prašau, taip, sprendimo projektui pritarė 23 tarybos nariai. Sprendimas priimtas.
Simona, pakviesim pristatyti ketvirtą darbo tvarkės klausimą dėl Prienų rajono savivaldybės tarybos komitetų sudėties patvirtinimo. Dėl šių pačių išvardintų priežasčių taip pat yra patiktas sprendimo projektas patvirtinti dabartinę komitetų sudėtį. Tarybos nariai, ar galim balsuoti ir pritarti? Balsuojam. Ačiū pranešėjai. Svarstome penktą darbotvarkės klausimą dėl Prienų. Tai 23, aš jau kaip nujausdamas. Sakau, sprendimas priimtas. Svarstome penktą darbotvarkės klausimą dėl Prienų rajono savivaldybės tarybos 2004. Dėmesio, kolegos, negaliu su visai šnekėti. Dėl Prienų rajono savivaldybės tarybos 2014 metų rugsėjo 25 dienos sprendimo numeris T3/150 dėl priėmimo į Prienų rajono savivaldybės iki mokyklinio ūkdymo mokyklas ir bendrojo ūkdymo mokyklų iki mokyklinio ūkdymo skyrius bei mokesčio už vaikų išlaikymą juose nustatymo tvarkos aprašo patvirtinimo pakeitimo. Pranešėjas Rimvydas Zailskas. Labai diena, gerbiami tarybos nariai. Atsižvelgiant į mokyklų vadovų prašymus bei maitinimą teikiančių įstaigų prašymus, atsižvelgiant į maisto ir veterinarijos tarnybos rekomendacijas, na ir įvertinant per pastaruosius metus pakilusias maisto produktų kainas, dėl ko sudėtinga užtikrinti kokybišką tokio amžiaus vaikų maitinimą, yra parengtas sprendimo projektas dėl naujų įkainių už vaikų išlaikymą iki mokyklinio augimo įstaigose bei skyriuose sprendimo projektas, kuriuo siūlome nustatyti naujus įkainius. Na, lyginant su buvusiais, siūloma tuos įkainius padidinti 40%. Siūlome pritarti sprendimo projektui. Noriu iš karto įsiterpti pasakyti, kad dalyvau ir komitetuose, ir koalicijoje, ir iš karto siūloma keisti sprendimo projektą ir įkainį tvirtinti nedidesnį kaip 25%. Prašom, komitetai. Ekonominės plėtros finansų investicijų komitetas pritarė 25% padidinimą. Ačiū pirmininkiai, sveikatos ir socialinių reikalų. Sveikatos socialinių reikalų irgi pritarė, kad didinti ne daugiau kaip 25%. Ačiū, kaimo reikalų ir bendruomenių. Kaimo reikalų ir bendruomenių 25%. Ir švietimo komitetas. Švietimo komitetas vakar taip pat turėjo tokį išplėstinį savo komiteto posėdį, buvom susitikę su švietimo įstaigų vadovais. Iš tiesų vadovai išklausėm įvairių nuomonių, tai vadovai taip pat su Folik ir išsakė tokią nuomonę, kad būtų apie 20-25%. Tačiau mūsų svarstant po to švietimo komitete kilo diskusijų, todėl sprendimas buvo ir nepriimtas. Kaip balsuoti dėl to, ar čia gerai ir yra vyriausybės atstovas, ar iš esmės mes galime balsuoti už tokių pakeitimą, kadangi keičiasi viso projekto esmė. Nes mes turėtume tada aiškiai pasakyti, jeigu 20-25%, tai nes čia yra lentelė, joje yra įvairūs skaičiai, mes turėtume konkrečiai jau tvirtinti ir tas skaičių sumas. Tai aš nežinau, turėtum jūs apsispręsti, nes ten ankstyvojo amžiaus vaikų, tada jei mes 20 paliekam procentų ar 25, tada turi būti čia sumos jau aiškiai šiandien taryboje pasakytos. Aš 25 procentų sumas iš karto galėčiau pasakyti ir būtų galima įrašyti į sprendimą. O buvo siūloma nuo 20 iki 25, o tai yra du pasiūlymai, tada galime 20%. O šiaip iš esmės dar galiu pasakyti, kad kilo diskusijų dėl to, todėl kad čia mes kalbame ne tik apie maitinimo išlaidas ir vakar vadovai išsakė, kad nėra skiriama higienos priemonėms jokiems, tai kitiems vaiko išlaikymo pinigėlėms, tai aš manyčiau, kad šitas sprendimo projektas galėtų būti atidėtas, kadangi nėra išdiskutuotas, dar kartą reikėtų susitikti su įstaigų vadovais ir pasikalbėti detaliau. Tai, aš siūlau atidėti. Jūsų čia asmeninis siūlymas. Taip, Vytas Bujanauskas. Labai diena visiems. Paskaičius aiškinimą raštą, čia rašoma, kad per pastarąjį laikotarpį pakito maisto produktų kainos.
Aš tai norėčiau kaip tarybos narys ir kad aiškiau būtų, kokios kainos pakilo rankiek, ir tada mes aiškiai žinosime, ar 25% padidinti, ar 30, ar 10%. Nes dabar, kai pagal aiškinimą ir raštas, neina suprasti, kiek ir kokios kainos ant kiek pakilo. Ačiū. Ačiū. Tai gal pranešėjas atsakytų ten dėl tų lentelių, palaukit, aš noriu dar ir pranešėjų, gal iš karto, kad pakomentuotų, kad būtų aiškiau. Ar turim skaičiavimus, jeigu 25% turim skaičiavimus, nes komitetai paprašė būtent 25%. Nes suprantu, du siūlymai yra 25 ir atidėti. Kitų siūlymų neišgirdau. Cezaras Pasevičius. Aiškinamajam rašte ir preambulėje, reiškia, pačio sprendimo yra rašoma likti apie maitinimą. Tačiau pačioje lentelės viršuje yra mokestis už vaikų išlaikymą. Aš ką norėjau paklausti, kodėl nenagrinėjame ir higienos reikalų, po to atsiranda įvairių pamąstymų ir iš tikro tėvai kreipiasi, kodėl liktai mokėdami tą mokestį už vaiko išlaikymą, jie turi atskirai iš jų renkamas mokestis tauletiniam popieriui ir taip toliau. Tai mes tada apsispręskime, kad tą mokestį paimam ir jais ir šitos priemonės, kad tėvas ar mama sumokėjus už to vaiko išvaikymą žinos, kad daugiau iš jos nieks, iš jų neprašys nieko. Tad iš tikro pritarčiau varėtos pasiūlymui šitą klausimą atidėti ir išnagrinėti iš esmės. Gerai, ačiū, dar matau Liudą Šeškuvienį. Labai diena visiems. Šiaip tai mane irgi domina. Ar į šitą mokestį įeina kanceliarinės, pavyzdžiui, prekės vaikam? Nes irgi yra renkama kas mėnesį. Gerai, ačiū. Tegu pranešėjas atsako, ne jūs. Iš karto tegu atsako į klausimą. Gerai, galiu atsakyti, į šitą mokestį kanceliarinės prekės neįeina, kanceliarinės prekės. Tvarkoje, kuri patvirtinta steigė, yra nustatyta, kad tėvų mokestis yra naudojamas vaikų maitinimui ir jeigu nupirkus maitinimo paslaugą lieka lėšų, jos gali būti naudojamos ugdymo priemonių įsigijimui. Taip yra patvirtinęs steigėjas ir darželiai tai daro, likus liekant lėšų, jie panaudoja ugdymo priemonių įsigijimui. O jeigu kalbėti apie higienos reikmenis, tai ugdymo įstaigoms steigėjas, tvirtindamas biudžetą, kitose prekėse numato išlaidas ir higienos prekėms. Jeigu jų nepakanka, tai tiesiog reikėtų pagalvoti, jog svarstant ar tvirtinant biudžetą, reikėtų iki mokyklinio ugdymo iki įstaigoms toje eilutėje numatyti daugiau lėšų, kad jų tiesiog užtektų. Taip, eilės tvarka, man atrodo, Kederys, paskui dar Krištolaitis. Mes dabar šnekam apie 25%, prašė 40, mes siūlėm dėl ko 25, dėl to, kad nepriepėm visko, o žiūrėjom tik tai maitinimą. Nuo 10 metų iki 16 metų visi puikiai suprantat, kad ne tik maisto kainos ir paslaugos pabrango kainos. Tai čia toks kompromisinis variantas, 25 iki mokslo metų pabaigos, per tą laiką bus matyti, gal parašymų gausit jūs dar daugiau ir tarybą. Tai čia siūlymas iki mokslo metų pabaigos 25% padidinti, visiems suprantama dėl ko, tai tą pritarė kaimo komiteto narė ir mes šiandien matau diskusijų atidėjimų. O nuo sausio pirmos reikės maitinti vaiką ir reikės mokėti už paslaugą žmonėm. Gerai, ačiū Kederiui, dabar Krikštolaitės, prašau. Po du kartus galim paklausti. Aš tai norėjau pasakyti, kad vakar buvo išplėstinis mūsų posėdis, ir tame tarpe dalyvavo mokyklų vadovai, ir išgirždom keistą nuomonę, kad nieks jų neatsiklausė. Zailskas paskui pasakė, kad čia koalicija pasakė, ir mes taip nutarėm 40%, Tarp mokyklos vadovų buvo nuomonė, kad tikrai 40 tai yra per daug. Mokyklų vadovai netgi išreiškė nuomonę, kad jie sutinka ir su 20% ir jie įsivers. Bet kitas dalykas, aš noriu pasakyti, kad pas mus yra tokia tvarka ir veiklos šitą... Apie maitinimą, Juozai. Apie maitinimą aš kalbu. 14 metų, rugsėjo 29 dienos tarybos nutarime, yra aiškiai pasakyta, kad tiek tėvai moka, bet neįskirta
ūkdymo reikmėms. Visos savivaldybės praktika tokia, kad iš to mokesčio yra dalis mokesčio skiriama ūkdymo reikmėms. Mano būtų pasiūlymas, kadangi tikrai neatsiklausta vieno iš svarbiausių dalyvių šitam žaidime, tai yra tėvų nuomonės, mes jos absoliučiai neturim. Mokyklų vadovai, kai kurie pasakė, kad kiti tėvai jau neveda vaikų, jeigu pabrangs, trūks. Trumpiau kažkaip, Juozai, nes... Trumpiau, tai reikia... Tai noriu pasakyti, kad projektas tikrai yra neparuoštas, prastumtas nueita lengviausiu keliu, padidinam ir viskas bus gerai, neatsižvelgiant į tėvus, į vaikus, į demografinės problemas, todėl ir siūlau šitą projektą atidėti. Gerai, tai atidėjimą turim Šidlauskui, dar suteiksiu žodį dar nei kartu. Ne. Man tai įdomios tos diskusijos, tai jeigu mes padidinam keliom mėnesiam vaikam maitinimui tos pinigus, kadangi tas maitinimas šiandien dieną jau stringa, tai aš nematau čia jokios problemos. O šitą klausimą galima sekančiam ar sekančiam tarybos posėdį išspręs plačiai ir dabar tik į galą, aš nematau čia jokios problemos. Man atrodo, balsuojam kaip sprendimo projektą su komiteto pasiūlymu. Taip. O paskui bus matyti. Gerai, ačiū Algiui, dar Vytas Bujanauskas. Pritarčiau tiem 25%, bet reikia, kad šitus paskaičiuotų pačių įstaigų vadovai. Nes kiekvienas darželis turbūt irgi turi skirtingas išlaidas, o dar mes tik spėliojam, kad dar 25 ar 30. Reikia, kad būtų pateikti paskaičiavimai, kokios yra išlaidos, ir tada matysim, kiek susikaupė ir kiek reikalinga tų pinigėlių patvirtinti. Štiek, ačiū. Gerai, ačiū. Aš tik tai noriu pridurti, kai ką tarybos nariai netiesa sako, pačios įstaigos mums parašė prašymus ir jų prašymuose yra nurodyta didinti siūlymai. 40%, 30% mes priimam kaip kompromisinį. Kita vertus, iš šito mokesčio mes irgi vis tiek tų vaikų neišlaikom. Didžiąją dalį savivaldybė finansuoja ir finansuos. Tai, o dėl higienos, jeigu biudžete mes numatysim, viskas gerai, mes ir paremsim. O kaip suprantu, visos kitos rinkliavos negalimos. Palaukit, yra Loreta laukia dar. Aš norėčiau pasisakymą, kad į tas dvi minutės, iš tikrųjų šitas klausimas yra labai svarbus, jisai labai svarbus yra keliais aspektais ir vienas iš jų, kad jis paliečia tėvus vaikų, kurie moka tą mokestį. Iš tiesų mane stebina šiek tiek principiniai klausimai jų parengimas, kai mes taryboje staiga keičiame... Šiaip ne apie procedūras, o šnekam iš esmės. Čia ir yra esmė. Mes dabar kažkaip tarybos nariai, iš 40 atneš 20-25, tai gerbėmėjai, nieko čia neatsitiks, iki kito tarybos posėdžio, tegu detaliai išdiskutuoja dar kartą mokyklų bendruomenės. Juolab, kad dar vakar buvo pasakyta tokia mintis, kad padidinus šį mokestį atsiras daugiau socialiai remtinų šeimų, kurie taip pat paprašys iš mūsų pagalbos. Vėlgi, dalis vaikų nebeis, tai aš švietimo skyrių linkiu priimant tokius sprendimus, daugiau išdiskutuoti su mokyklų bendruomenės, išdiskutuoti su tėvais, nes tai yra labai svarbus sprendimas. Todėl man kartais keista, netgi tarybos va dabar namų normai, ai dabar balsuomo, paskui dar pataisysim, atidėsim, nuspręsim, padiskutuosim. Tai vėlgi yra procedūros, pirmai išdiskutuokim, tada spręsim. Tai jūs žiūlote atidėti? Tai aš siūlau tikrai atidėti ir pasidiskutuoti. Cezaras, dar paskutinis klausimas. Aš irgi siūlau atidėti vien dėl to, kad reiškia maitinimo paslaugos nuperkamos kiekvieniam metams. Tai kodėl mes norim pateikti dabar dovaną tiem paslaugos teikėjam? Nemanau, kad jie tą mūsų patvirtintą dovaną atiduos vaikam. Ačiū. Dar Algis Šidlauskas ir balsuosime. Aš kitą tokį komentarą. Tai teisingai jūs sakote, tai yra blogai, nes faktiškai 6-7 metai tie dalykai visiškai nebuvo žiūrimi. Ir niekam nebuvo įdomu. Na, 3, nesvarbu, bet niekam nebuvo per tą laiką įdomu. O pažiūrėkit, kas gavosi. Perėjom nuo lito prie euro, pažiūrėkit, kas šiandien darosi su euro. Euras jau faktiškai vien priartėjo litui. Kaip tos vaikus išmaitinti? Ir mes kalbam kažką tai dėl ten kelių eurų, kai tėvam ten išeis 10 ar 15 eurų daugiau pamokėti. Nu, tai... Gerai, ačiū kolegos. Procedūriškai viskas aišku. Pirmą teikiu, kaip siūlė atidėti. Pirmą teikiu, bet pagalvokite. Tai jei, o paskui pasakysi dar tuos skaičius, bet pagal reglamentą aš turiu pirmiausia tą procedūrą atlikti atidėjimo. Tai
dėl klausimo atidėjimo. Visą tekstą galit nerašyti. Minutę, tuoj paruoš sekretoriatas. Na. Taip, tai klausimas paruoštas balsavimui, teikiu balsavimui. Taip. Aš tai siūlau net netidėti, aišku, bet. Nu. Ne, nu, nieko nedarimas yra blogiausias veiksmas. Ne apie tai šnekam. Kolegos, reikia parodyti rezultatus, nuo jų priklausys kaip... Manau taip, kad netidėti. Nebent suklydau. Tai ne aš rodau, sekretoriatas pajungs. Taip. Taip, matot, mano balsas yra netidėti, sprendimas priimtas. Svarstom, nepriimtas sprendimas, dar turim sprendimas dėl atidėjimo. Žodžiu, aiškus, dabar turėsim balsuoti dėl sprendimo projekto su pakeitimais 25%. Ir dar tarybos nariai norėjo paklausti vedėjo, ar tas perskaičiamas 25 lentelę tą reiktų pristatyti. Tai jeigu būtų 25%, tada sprendimo projektą reikėtų pasirašyti 18.1 ankstyvo amžiaus vaikų grupėje 2,20 €. Taip, 18.1 ankstyvojo amžiaus vaikų grupėje 2,20 €. 18.2 iki mokyklinio amžiaus vaikų grupėje 2,50 €. 18.3 prieš mokyklinio amžiaus vaikų grupėje 2,50 €. 18.4 savaitinėse ankstyvojo amžiaus vaikų grupėse 2,48 €. Ir 18.5 savaitinėse iki mokyklinio amžiaus vaikų grupėse 2,83 €. Ir tai iš tiesų mes kalbam apie... Ar sekretoriatas pasirašė? Taip, pasisakymai baigėsi, balsuosim. Jau, Loreta, pasisakėt... galit paklausti, taip, sakykit. Aš norėčiau paklausti vyriausybės atstovų. Dabar švietimo skyriaus vedėjas pavardino pačiam sprendimo projekte pakeistas sumas. Jų yra pakankamai daug. Aiškinamajame rašte yra lentelė, kur yra procentai, kur aiškiai išdėstyti. Ar tai turėtų dabar su 40% visą lentelį? Aš manyčiau, kad mes turėtume ir šitą vietą... Jūs nekomentuokite, kur pakomentuoja vyriausybės atstovas, jeigu norite. Nes jūs jau klausite ir iš karto komentuojate. Norėjau pasakyti, kad pirmiausiai turėtų procedūra būti tokia. Balsuojama už projektą tokį, koks yra pateiktas. Po to turi būti balsavimas su pakeitimais. Jeigu tų pakeitimų šiuo metu nėra, siūlyčiau klausimą atidėti ar į darbotvarkės pabaigą, kai bus paruošta ir grįžti prie to paties klausimo svarstymo. Tai jau yra pakeitimai. Na. Jeigu yra, tai tada... Yra pakeitimai. Jūs neskaitykit pažymos. Pažyma tai nėra. Nereikia pažymos keisti. Sprendimo projektą. Yra protokolai komitetų prie sprendimo. Nu, tikrai, čia nematau jokios procedūrinės ir kviečiu balsuoti. Tikrai. Su pakeitimais 25% ir suvedėjo pasakytais lenteliai pakeitimais. Balsavimą pradėsim tuoj. Tai, Angelė, ką dar norėjot pasakyti? Aš norėjau dar pasiūlyti papildyti tą projektą. Arčiau. Prie esamų 25% dar papildyti projektą tai, ką siūlė Loreta, kad kitam tarybos posėdžiui paskaičiuoti dar tas kitas reikalingas lėšas įsipareigojame. Šito sprendimą negalim rašyti ir protokolinių sprendimų reikėtų įrašyti. Bet tai įrašyti. Jo, į protokolą. Gerai, sutinku. Viskas. Pradedam balsuoti.
Balsavimas prasidėjo. Balsavimas baigtas, taip 14, ne 4, susilaikė 4, nebalsavo 2. Sprendimas priimtas. Ačiū. Ačiū pranešėjui. Šeštas darbotvarkės klausimas dėl pritarimo dalyvauti tarptautinio bendradarbiavimo projektuose. Pranešėjas Donatas Šimukonis. Labadiena. Teikiamas tarybos sprendimas dėl dalyvavimo bendradarbiavimo projektuose. Čia būtų teikiama Interreg programa, bendras projektas su Birštono savivaldybe ir Baltarusijos partneriais. Orientuotumės mes į Stakliškių gimnazijos aktų ir sporto salių remontą ir įrangos įsigijimą. Projekto vertės yra pažymoj nurodytos, tik tai turėtum pirmam punkte pataisyti partnerių iš Baltarusijos mokyklą, nes partneriai pakeitė mokyklą, kuri dalyvaus projekte. Buvo projekte nurodyta Rimdžiūnų vidurinė mokykla, dabar pirmam punkte vietoj Rimdžiūnų vidurinės mokyklos reiktų įrašyti Pelesos vidurinė mokykla lietuvių mokomąją kalbą. Ir dar noriu aš pasakyti, kad analogiškas yra projektas rengiamas, tik sausio mėnesį taryboje tvirtinsim su Prienų krašto muziejaus ekspozicinės įrangos įrengimu. Tai dalyvautų Alytaus rajono savivaldybė ir Baltarusija. Ačiū pranešėjai, komitetai, prašau. Ekonominė plėtra. Pritartas. Pritarta. Sveikatos. Kaimo reikalų. Pritarta. Švietimo. Pritarta. Gal galim balsuoti? Balsuojam. Taip. Su pranešėjo pateiktais pakeitimais. Balsavimas baigtas, pritarė visi 24 tarybos nariai. Svarstome 7 darbotvarkės klausimą dėl paskolos grąžinimo termino pratesimo. Pranešėja Nijolė Paužienė. Labai diena. Pateiktas valdybės tarybai paskolos kreditinės linijos grąžinimo termino pratesimas, kuris buvo iki šių metų gruodžio 31. Prašome pratesti dar vieniem metam iki 17 metų gruodžio 31 dienos. Ačiū pranešėjai, komitetai, ekonominė plėtra. Pritarta. Sveikatos susitarimų, kaimo. Pritarta. Ir švietimo. Gal galim balsuoti? Kviečiu balsuoti. Balsavimas baigtas, pritarė visi 24 tarybos nariai. Svarstome 8 darbotvarkės klausimą dėl Prienų rajono savivaldybės tarybos 2016 metų vasario 11 dienos sprendimo numeris T3/20 dėl Prienų rajono savivaldybės 2016 metų biudžeto patvirtinimo pakeitimo. Pranešėja Nijolė Paužinė. Teikiame savivaldybės projektą dėl biudžeto patikslinimo ir dar norėčiau paprašyti papildomai Veiverių gimnazijai iš darbo užmokesčio iškelti 7700 į šildymą. Taip pat pridėti Saulutės gimnazijai 2000 kompiuterių įsigijimui, Saulutės darželiui 2000 kompiuterių įsigijimui, pedagoginiai psichologiniai 700 šilumai ir Pakuonio mokyklai 1500 šildymų ir savivaldos institucijų transportą 3300 iškelti į Kęstučio paminklo restauravimo darbams apmokėti. Tokie. Ačiū pranešėjai, ekonominės plėtros komitetas. Svarstant buvo tarybos narių, komiteto narių klausimų, vedėja atsakė, dabar aš dar norėčiau paklausyti. Koks sprendimas komiteto? Pritarta, nepritarti? Taip. Dar kažką norėjot? Paklausti, dabar darbo užmokestis kažkur ten liko sutaupytas ir taip perkeliamas į kitą. Kokia sutaupimo priežastys? Sutaupim buhalterijos klaida.
Nu, tiesiog prieš tai tikslinant nebuvo susiskaičiavus, ne tai, kad ne kažkam nepriskaičiuota, bet tiesiog nesusiskaičiavo likučių ir dėl to paskutiniam dienom reikia... O be to šiaip mokyklose keičiasi, gali sirgti, gali išeiti nemokamą atostogų, nu visokių būna variantų, gali klaidą padaryti, mes iš tikrųjų anksti paprašėm šitų duomenų ir todėl tikrai buvo ir kitos įstaigos keiti, bet spėjom įtraukti į sprendimo projektą, o šitą jau nebespėjom. Ačiū, sveikatos ir socialinių reikalų komitetas. Pritarė. Kaimo reikalų. Pritarė. Ir švietimo. Pritarta. Ar galim balsuoti? Balsuojam su pranešėjos pateiktais pakeitimais. Balsuojam. Toliau svarstome 9 darbotvarkės klausimą. 24 pritarė. Netrukdykit, jūs manęs išmušat iš vėžių. Taip, 9 darbotvarkės klausimą svarstom dėl žemės, valstybinės žemės nuomos, nekilnojimo turto ir paveldimo turto mokesčių lengvatų teikimo tvarkos aprašo patvirtinimo. Pranešėja Nijolė Paužinė. Gavau vyriausybės atstovų reikalavimą, kad nėra paruošta tvarka, tvarkos aprašas ir todėl teikiu šitą aprašą dėl lengvatų teikimo. Reikalavimą aš pabaigoju, paskaitysiu. Ir prašom komitetai. Mūsų komitetas pritarė. Sveikatos socialinių reikalų Kaimo reikalų pritarė. Toliau. Švietimo nesvarstė. Šiaip, jeigu nenorit, kad atidėliotumėm, galiu reikalavimą paskaityti trumpai, ne, reikalavimą privalom paskaityti, tai reikalavimas gruodžio 2 dienos. Vykdant Prienų rajono savivaldybės administracijos direktoriaus priimtų įsakymų administracinę priežiūrą, aš atsiprašau tada, ne šitą skaitau, nes 2 reikalavimai yra. Gruodžio 7 dienos Kaunas ir reikalauju nedelsiant įgyvendinti Lietuvos Respublikos žemės mokesčio įstatymo 8 straipsnio 5 dalies nuostatais ir artimiausiamis savivaldybės tarybos posėdyje patvirtinti Prienų rajono savivaldybės teritorijoje esančios žemės apmokestinamo žemės mokesčio lengvatų taikymo tvarkos aprašą. Tai va, ir apie priimtą sprendimą reikia vyriausybės atstovą per 10 dienų supažinti. Tai supažindinu su reikalavimu ir dar vieną reikalavimą paskaitysiu, bet paskui truputį. Tai kas dar norėtų paklausti? Arūnas Vaidaugas, prašau. Aš norėčiau paklausti, ar dar daug čia tų bus vyriausybės reikalavimų, tai kas šiandien lieka gerai darbo, nes jau čia ne pirmą mes girdim, ir dėl kelių reikalavimas buvo, ir dėl atliekų tvarkymų, ir dabar dar jūs sakėt, skaitysit, tai gal pasižiūrim, kas čia nelabai gerai dirba. Anksčiau to liktai nebuvo, kad tiek vyriausybės atstovai reikalautų. Ačiū. Visada buvo, man atrodo, ir mūsų savivaldybė yra viena iš tų, kur mažiausia reikalavimų, bent taip informuodę mane yra. Krištulaitis, matau, kelio ranką. Taip, aš iš esmės dėl klausimų gal ne esmės, bet esmės dėl pateikėjo. Dėl esmės. Dėl esmės, tai reiškia, žiūrint iš esmės, šito klausimą finansų skyrius negalėjo teikti, nes mūsų reglamente nenumatyta, kad finansų skyrius gali teikti. Paskaitykit gerai reglamentą, kas pas mus gali teikti klausimus. Tai, nežinau, ką čia ir pakomentuoti, aš į tokius pasakymus visus negaliu pakomentuoti, tiesiog manau, kad šitas sprendimas suderintas su juristai, su visom tarnybom yra parašai be jokių išlygų, taip kad aš manau, čia viskas paruošta teisėtai. Prašau, ar yra daugiau? Kviečiu balsuoti. Tikrai. Nieko nesupratau. Balsavimas baigtas, 23 pritarė, susilaikė 1, ačiū. Sprendimas priimtas, ačiū pranešėjai.
Svarstome 10 darbo atvarkės klausimą dėl Prienų rajono savivaldybės turto perdamo valdyti, naudoti ir disponuoti jo patikėjimo teise Prienų rajono savivaldybės kūno kultūros ir sporto centrui. Pranešėja Džiulieta Čepeliauskinė, o prieš tai ranka kelia Deltuvinė Aušra. Norėčiau nusišalinti nuo šito klausimo svarstymo, nes tą įstaigą vadovauja mano vyras. Gerai, tai tarybos nariai išreiškė norą nusišalinti. Pritarė, žodžiu, formuluojam ir balsuojam dėl nusišalinimo. Kolegos, balsuojam dėl nusišalinimo. Jūsų valia. Taip, 18, ne 5, nebalsavo vienas, nusišalinti leidžiame. Palaukim, kol išeis. Tai prašom pranešėjai. Labai diena. Prienų rajono savivaldybė 2015 metais vykdydama projektą Prienų daugiafunkcijos sporto komplekso Prienuose baigiamieji statybos darbai įrengė lauko teniso aikštelę esančią Birutės gatvės 7 Prienų mieste. Šiuo metu užbaigti aikštelės įrengimo darbai ir ji, kaip sporto inžinerinis statinys, įregistruota nekilnojimo turto registre. Norint minėtą aikštelę perduoti Prienų rajono savivaldybės kūno kultūros ir sporto centrui valdyti, naudoti ir disponuoti patikėjimo teisę, reikalingas savivaldybės tarybos pritarimas. Prašom komitetai šių klausimų. Pritartas projektui. Socialinių reikalų, pritarė. Kaimo reikalų. Pritarė. Ir švietimo. Pritarta. Gal galim balsuoti? Balsuojam. Balsuojam. Taip, 23, nebalsavo niekas prieš, dar... Papildomas. Palaukit, taip, dabar dar pranešėja turi dar vieną papildomą klausimą, tai pristatykit, prašom. Viešame aukcione parduodamo valstybės ir savivaldybių nekilnojimo turto ir kitų nekilnojimo daiktų sąrašų sudarymo tvarkos aprašo, patvirtinto Lietuvos Respublikos 2014 metų spalio 28 dieną, nutarimų numeris 1179, 3.2 papunktyje numatyta, kad viešame aukcione parduodamo savivaldybei nuo savybės teisę priklausančio nekilnojimo turto ir kitų nekilnojimųjų daiktų sąrašą atvirtina savivaldybės tarybė. Viešame aukcione parduodamo Prienų rajono savivaldybės nekilnojimo turto ir kitų nekilnojimų daiktų sąrašas buvo patvirtinta savivaldybės tarybos 2014 metų lapkričio 27 dieną sprendimu T3239. Atsižvelginti tai, kad sąrašas buvo ne kartą pildytas ir keistas, siūloma patvirtinti naujos redakcijos viešame aukcione parduodamo Prienų rajono savivaldybės nekilnojimo turto ir kitų nekilnojimų daiktų sąrašą, o 2014 metų lapkričio 27 dienos sprendimą numeris T3239 pripažinti netekusių galios. Tik tai noriu trumpai paminėti, kad iš paskutinį kartą atvirtinto sąrašo šiuo metu išbraukiami objektai esantys Parko gatvėje 8 Balbieriškėje ir Kranto gatvėje 8 Prienų mieste. Tai noriu papildomai dar paaiškinti tarybos nariams. Balbieriškio objektas tai yra darželis, kurį aukcionė jau pardavinėjom turbūt keli metai. Ir pastaruoju metu čia prieš savaitę vyko aukcionas ir neatsirado pirkėjų. Dabar yra besidominčių to pastato nuoma, todėl manom jį įtraukti į nuomojamų, į aukcioną nuomojamų ir tokiu būdu turėti šeimininką, kad jo neniokotų. Kitas pastatas Revuonos viešbutis, dėl kurio mes čia pastaruoju metu keičiam savo sprendimus. Šis iki keičiam sprendimą dėl to, kad kultūros ministerija paskelbė šaukimą panašių pastatų rekonstrukcijai, renovavimui
yra norinčių jį nuomoti, todėl siūlom nedelsiant atiduoti tą pastatą, nes nuoma mums suteikia daugiau šansų eliminuoti visokius atsitiktinius pirkėjus. Kaip žinote, pardavimas yra geras veiksmas, bet paskui valdyti turto savininką labai sudėtinga. Mes turim pavyzdžių kareivinėse, kurie nusipirkę, nieko nedaro, mes paskui su apleistais statiniais kovojam. O su nuoma mes galim įdėti sąlygas, kad per metus turi paruošti projektą, ten ir tose paraiškose, tarp kitko, ir reikalaujama, ir galim nurodyti, iki kada pradėti darbus ir vykdyti renovaciją. Manau, gal išjudinsim iš mirties taško šį mums labai svarbų objektą. Prašom, komitetai, ekonominė plėtra. Pritartas sprendimų projektas. Sveikatos ir socialinių reikalų. Ir pritarė. Kaimo reikalų. Pritarta. Švietimo. Nesvarstėm. Tarybos narė norėtų pasisakyti šio klausimu. Ne, kviečiu balsuoti. Balsavimas baigtas, visi tarybos nariai pritarė sprendimo projektui. Ačiū pranešėjai ir dabar svarstome 11 darbotvarkės klausimą dėl Prienų rajono savivaldybės būsto pardavimo ir kainos patvirtinimo. Pranešėja Aušra Žiūrauskaitė. Labą dieną. Pernai metai sausio pirmą dieną įsigaliojo paramos būstui įsigyti ir sunomoti įstatymas, kuriame numatoma, kad savivaldybės būstai gali būti būstai ir ūkiniai pastatai gali būti parduodami piliečiams, kurie gyvena tuose būstuose daugiau negu 5 metus. Tai tas būstas yra vertintas pagal turto vertinimų pagrindų įstatymą. Įvertintas jisai yra 2200, bet plus įvertinimų išlaidas prideda pagal įstatymą piliečių, tai jisai gaunasi 2321 euras. Būtas yra Kuprių gatvėj Kupriuose. Ir ta šeima gyvena nuo 2005 metų. Tai, ačiū pranešėjai. Komitetai, prašau, ekonominė plėtra. Tegu laimingai gyvena. Socialinių, sveikatos ir socialinių pritarė. Kaimo reikalų. Pritarė. Ir švietimo. Nesvarstė. Tarybos nariai, kviečiu balsuoti ir pritarti sprendimo projektą. Noriu dar pastebėti, kad kita taryba bus dar du tokie prašymai. Tada ir svarstysim. Ne. Ačiū, balsavimas baigtas, 23 pritarė, nebalsavo vienas. 12 darbotvarkės klausimas dėl Prienų rajono savivaldybės vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą iš atliekų turėtojų ir atliekų tvarkymą nuostatų patvirtinimo. Pranešėja Ilona Ramanauskė. Labai diena. Atsižvelgdami Lietuvos Respublikos vyriausybės 2013 m. Liepos 24 dienos nutarimu numeris 711 patvirtintas vietinės rinkliavos ar kitos įmokus už komunalinių atliekų surinkimą iš atliekų turėtojų ir atliekų tvarkymą dydžio nustatymų taisyklės, parengėme vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą iš atliekų turėtojų ir atliekų tvarkymą nuostatus ir siūlome juos tvirtinti. Dabar nuo komitetų turbūt, kaip visada, pradėsiu. Ekonominė plėtra. Koks ačiū, sprendimas? Ačiū Ilonai už kantrybę, nes kamavome ją labai ilgai ir daug. Ir po ilgų diskusijų Henrikas Radvilavičius pasiūlė ir komitetas pritarė jo pasiūlymui, kad už 240 konteinerių. Arčiau mikrofono, Angelė. Tai yra už tą didelį konteinerį, kaip dažnai neužpilna vietoje 2 eurų taikyti 1,5 euro mokestį ir norintiems keisti konteinerius į mažesnius sudaryti tam galimybės. Toks komiteto siūlymas. Gerai, tai gal dabar nekomentuosim, duosim paskui, suteiksim žodį Algirdui Reipui atsakyti į tuos klausimus sveikatos ir socialinių reikalų komitetas. Klausimas svarbus ir komitetė diskutavom, tik labai gaila, kad dėl kažkokių tai priežasčių specialistės mes nesulaukėm komitete.
Tai iš tiesų diskusija baigėsi tuo, kad buvo nuspręsta balsuoti laisvai. Ačiū. Kaimo reikalų. Kaimo reikalų komitetas svarstė plačiai šitą klausimą, daug buvo klausimų, daug ir liko tikriausia. Balsavo 3 pritart, 1 lyg ir susilaikė. Ir švietimo komitetas? Iš tikrųjų noriu pasakyti, kad klausimas svarbus, bet mes švietimo komitete vakar apsisprendėm nesvarstyti, nes turėjom labai ilgą dieną nuo 9 vakarų ir nutarim, kad tarybos nuo 9 ryto iki 5 vakaro daugiau ir nutarim, kad kiekvienas tarybos narys išsiaiškysim savo frakcijose ir tą ir padarėm. Tai nesvarstime iš to. Ačiū komitetam, manau, norėsi tarybos nariai pasisakyti, nes klausimas labai svarbus. Gaila, kad mes šį sykį daugiau koncentravomės turbūt į pirmą klausimą ir jam pritrūko diskusijų ir gal ir siūlymų. Ką noriu pasakyti, kaip žinote, savivaldybė yra teismo sprendimu įpareigota keisti mūsų rinkliavą, taikyti dvinarę, bet to įpareigoja mūsų ir kiti teisės aktai. Čia sėdi vyriausybės atstovas, jis turbūt mus ragins, kad tas terminas mūtų įsigaliotų ne nuo Liepos pirmos, o nuo sausio pirmos. Taip, bet ką noriu pasakyti, aš tai irgi noriu išsakyti tokią nuomonę, iš ties labai svarbus klausimas. Nenorim sugriauti esamą sistemą, jį nusistovėjus, nėra tobula, patvirtintami šitą tvarką, nenorėtumėm drastiškai kažką pakeisti. Bet dėja mes esam, kaip čia, įpareigoti ir ką aš norėjau pasakyti, norėjau pasiūlyti tarybos nariam patvirtinti tą siūlymą ir susitarti, ar tai kovo mėnesį, ar vasario mėnesį, kada jūs pasiūlysit, kaip žinote, nuo Liepos įsigalios mes turėtumėm dar daugiau padiskutuoti, gal dar kitos savivaldybės irgi. Mes pirmieji Alytaus regione tvirtinam šitą tvarką. Galim kai ko ir neižvelgti. Tai įvertinę šitas visas pastabas, patobulintą tvarką ir kad jį kuo daugiau atitiktų mūsų gyventojų lūkesčius. Tai dėl to siūlymo, kada ją patobulintą pakeisim, jūs išsakykit savo nuomonę ir išsakykit nuomonę dabar. Čia žinau, ir Henrikas Radvilavičius yra giliai skaitęs. Tai prašom, kas nori pasisakyti? Algirdas Reipas gal atsakytų į tą iš karto siūlymą, kur komitetas pasakė. Galite ir prie to, tik tai mikrofoną įsijunkit. Labą dieną. Tarybos nariai, na, iš tiesų vyriausybės taisyklės labai aiškiai nusako tvarką, kaip turi būti apskaičiuota rinkliava, kaip turi būti nustatyta kintamo ir pastovioji dalis. Ir įkainiai už tam tikro tūrio konteinerio ištuštinimą remiasi vidurkiniais kiekiais, susidarimo normomis ir kiekiais, kurie šiandien yra savivaldybė. Ir jeigu keistume arba darytume prielaidą, kad kažkokie tai konteineriai neužpildomi arba sistemiškai lygiai, tokią prielaidą galima daryti ir dėl kitų konteinerių. Kitas dalykas, mes tada turėtume suabejoti, ar tokiu būdu nediskriminuoja kitų vartotojų, kurie naudojasi tūrio konteineriais. Reiškia, aš jeigu mažinti kažkurio tai konteinerio įkainį, o kaip žinot, net įstatymas įpareigoja proporcingumo principą laikytis šitoje vietoje, tai tada turėtume mažinti ir kitų konteinerių kainas. Jeigu mažintume ir kitų konteinerių kainas, reiškia pakeistume proporciją tarp pastoviosios ir kintamosios dalies. Tai aš vis tik siūlyčiau, kadangi visos Lietuvos dabar savivaldybės iš naujo diegia, tai mokosi ir čia tikrai nieks matyti, ir aš nestoviu ir nesakau, kad čia yra idealus kažkoks aiškiai visiems priimtinas ir teismų nustatyta, kad tikrai atitinka visus teisės aktus, aš manau, kad tikrai tie teismai bus, jie neišvengiami, nes arba mes duosim žmonės, kad jie nemoka rinkliavos ir jie įrodinės, kad tos nuostatos nėra geros, arba ginčių iš tam tikros vartotojų grupės, kad jų atžvilgių tas sprendimas yra negeras. Aš siūlyčiau iš tiesų dabar patvirtinti visus įkainius, tai kaip jie skaičiuojami,
kadangi tai yra grinai matematinis skaičiavimas. O paskui jau lengvatose, kurios, kaip patėt, yra visos lengvatos, visos bus nustatomos atskirų tarybos nutarimų. Tai tam lengvatų nutarimai jūs iš tiesų galit tam tikrom galbūt mažiau naudojamos arba rečiau, arba matysit, arba tam tikrom konteineriam, jeigu jūs prisimsit tą, manot, kad jis neusipildomas arba netiek užpildomas kiekite, tam nutarime lengvatas taikyti. Šitą teisės aktą labai reglamentuojamas tiek įstatymu, tiek šitomis vyriausybės taisyklėmis. Lengvatų suteikimo tvarka yra laisva, jinai iš tiesų nėra reglamentuojama ir taisyklėse apie lengvatas nieko nekalbama. Tai tokiu atveju jūs nesukeltumėte jokios abejonės, ar šitie nuostatai atitinka teisės aktų reikalavimus. Ir jeigu įvyktų taip, kad teismas nustatytų, kad netitinka, tai reiškia pakiptų iš vis visi mokėjimai už tą laikotarpį, visų teisėtumas mokėjimų. O jeigu jūs tuos savo nuomonę arba siūlymus dėl lengvatų ir mažinimų įdėtumė tik tai į lengvatų sprendimą, tai net ir priėmus teismo sprendimą arba kažkam skundus nesukeltų jokių teisinių pasiekmių kitų mokėtojų atžvilgių ir jisai atspindėtų ir jūsų nuomonę ir man būtų keista dabar ginčytis, nes mes, kai sveriam tą 240 litrų konteinerį, jis sveria nuo 30 kg iki 100. Tai dabar, kai žiemas konteinerį sveria tiek, vasarą sveria mažiau, reiškia, niekada nebus tiksliai nustatyta, kiek jis turėtų būti tenai įkainuojamas, tai yra statistiniai, metiniai, vidurkiniai kiekiai, kiek to konteinerių galima ištuštinti. Ta kaina regiono mastu yra vienoda, reiškia, už konteinerių ištuštinimą kaina nustatoma viso regiono mastu viena. Ir būtų labai keista, kad vienoje savivaldybėje toks pats konteineris, nors mes turim solidarią kainą, būtų kaina vienokia, kitam toko pačio konteinerio kaina kitokia, ir tada kiltų klausimas, arba tada neteisingai skaičiuojam, arba kodėl tie patys vartotojai klaustų, kodėl taip yra. Gal atsakys dar paskui į klausimus. Vytas Bujanauskas, prašau. Gerbimo atstovo, norėčiau paklausti. Kaip žinome, buvo skaičiuojama pagal pastovę ir kintamąją dalis, taip, ne? Taip. Ir dabar pastovėjo toj dalis, mano nuomonė, yra irgi pastovė kinta, kadangi jūs gaunat tam tikrą kiekį atliekų. Mes atliekas rajone rūšiuojamės. Tai ir turite omeny, kad kadangi rūšiuojamas atlikos, pastovė dalis kinta. Per kiek laiko galima būtų vėl perskaičiuoti, kadangi sumažėja kiekis, sumažėja ir kaina. Ir antras klausimas būtų, kalba ėjo apie mažesnės konteinerius. Tai kokia tada galimybė, visgi pasakykite, yra tiem gyventojams, kurie norėdami tą šiukšlės kaupti ir pasiėmė dabar didesnius konteinerius, bet pakeisti vėl atgal į mažesnius. Ar yra iš vis tokia galimybė? Nes jam stovi konteineris, daleiskim, didelis, ir jam skaičiuosiu iš tą didelį konteinerį, nors tam konteinerį bus tik pusė tų atliekų, kurias turėtų būti, kaip jau minėjo, ir Henrikas. Ačiū. Na, iš tiesų, pastovė ir kintamoji dalis įeina tiek į mišrių atliekų kainą, tiek į kitų atliekų kainą. Čia yra tiesiog patys kaštai, iš ko susidaro, yra suskaičiuojami į pastovosius ir kintamosius, bet kintamoji dalis skaičiuojama tik mišriom atliekom, tam likutinėm atliekom. Aišku, kad tas kiekis kinta ir vyriausybės taisyklės yra nurodyta, kad kadangi rinkliava nustatoma į priekį, ne pagal tais metais kokius kaštus realiai patirsim, bet tokius, kokius prognozuojam, kokia yra atliekų tvarkymo scenarijus patvirtinamas. Ir kiekvienais metais savivaldybei pareigojama, jeigu daugiau kaip 5%, man atrodo, skiriasi prielaidos, reiškia peržiūrėti. Iš kitos pusės savivaldybė, susirinkusi pinigus į biudžetą, jinai atsiskaitys pagal faktiškai sutvarkytą atliekų kiekį, o ne pagal šitą metodiką. Tai tik tai yra savivaldybės pajamų surinkimo mechanizmas. Ir nežinau, ar viską atsakiau. Gerai, tai
Gal labai kolegos dėl konteinerių keitimo. Ai, dėl konteinerių keitimo iš tiesų labai yra svarbus klausimas, nes šiuo metu į kaštus nėra įtrauktas konteinerių keitimas. Nes labai sunku prognozuoti, kiek žmonių norės pasikeisti tuos konteinerius. Ir jeigu šiandien užsimanys arba norės galbūt pagrįstai, gal nepagrįstai keisti, nes jie dabar tokius, kokius žmonės norėjo, tokius gavo. Tam išleisti pinigai. Tiem konteineriai nėra amortizuoti, jie dar tik kaštų įskaičiuojami. Ir tai ne žmogus, sako, aš dabar noriu kito. Tai reiškia, tie, kurie nesikeis konteineriai, jeigu įtrauksime bendrus kaštus, tai jie finansuos tą pakeitimą. Tai gali juos finansuoti, aišku, iš savivaldybės biudžeto, gali finansuoti pats tas žmogus, kuris norės pakeisti tą konteinerį, nes jisai įgavo, jau tie kaštai dvigubinasi, reiškia vienas naudosis dviejų konteinerių investicijų kaštais, o kitas tik tai vieno. Tai, nes realu, kad jeigu vienas norėtų didesnio, kitas mažesnio, tai būtų galbūt jiems galima sukeisti tuos konteinerius. Bet dabar akivaizdu, kad kaip dabar norėjo visi didesnių, dabar visi norės mažesnių. Tai reiškia, viso regiono, visą konteinerį... Aš norėjau paprašyti, kad labai trumpai, aš manau, prie tų diskusijų mes sugrįšim ir tikrai, jeigu detaliai kiekvieną, žinau, kad jūs daug žinių turite ir čia galit pasakoti ir pasakoti, tai Henrikas Radvilavičius, noriu, kad koncentruotai paklausti. Aš norėjau paklausti čia kelių tokių dalykų, nes dėl ko žmonės dabar, suprantat, bus reikalavimas keistis didesnius į mažesnius. Reiškia, mes atliekas jau dabar rūšiuojam į daugumą, kurie turi tuos didžiuosius konteinerius, jie faktiškai būna tušti beveik, apytuščiai. Ir todėl, koks dabar, jeigu yra skirtumas, vis dėlto kainos yra skirtumas, tai 17 ir 24, tai yra 7 eurai. Padauginami į metus, reiškia, gaunasi 70-84 eurai. Vat. Tai tas pirmiausia žmonės, reiškia, dėl ko tas atsiranda dalykas. Gal kitas sutiks ir nusipirks konteinerį mažesnį, suprantat, jeigu bus prieinama kaina, nekokia. Bet aš dar ne tą norėjau svarbiausia pasakyti. Norėjau pasakyti kitą. Jūs, kaip pirmam pristatymė dalyvavo, tada buvo taip, lyg buvo vienokį skaičiai, taip mes ir visi tyliai ten pasiskaičiavom, kadangi kainos nekils, lyg tai taip visi buvo apsisprendėm, kad lyg viskas tvarko. Ir aš būčiau tada, kaip tą dieną, tai būčiau tikrai balsavęs, bet dabar kas pasidarė, reiškia, pasikeitė pastoviosios ir kintamosios, reiškia, procentas, sąnaudų procentas. Tada jūs pristatėt 64, dabar 74. Ir ką mes iš to turime, reiškia 74 ir to padidėjo, aš suprantu, kaip gamybininkas, aš suprantu, jūsų interesuoti, gal pastovė, procentas pasikeitė, čia viskas gerai ir aš pilnai tą pateisinu. Bet kas seka iš to, reiškia 74, dabar neturėjau aš tiek laiko, kadangi čia buvo porą dienų, tik tai nebuvo daug taip naršyt, bet va, ką aš radau, reiškia 74, pavyzdžiui, individualiems gyvenamiesiems namams, kadangi daugiausiai riečia, žmonės čia kaip tik apie tą ir kalbėjom, kad surišiuoja, mažai atliekų surinka ir dabar, reiškia, pažiūrėkit skaičiais, 74 procentai, reiškia, 37 eurai yra. Dabar lieka 26. Tai jeigu čia paprasta taisyklė, čia ketvirtos klasės, reiškia, yra matematika. Henrikai, trumpiau, nes labai jau čia pasisakymas. Jo, reiškia 37, o tai 26 procentai, tai lieka, tai gaunasi tik 13 eurų. Reiškia, tas tuštinimas ir pakelimas, reiškia, tik 13 eurų. Nu, mes sutinkam, jeigu būna, reiškia, 17, mes komitete svarstėm šitą dalyką ir kadangi, nu, čia yra, kaip sakėm, visokin, tegul būna, tų šiukšlių galbūt buvo daugiau, bet tada būtų, sutinkam, kad 240 būtų 18 eurų. Tai mes 1,5 būtų 18 eurų. Ne 24, bet 18 eurų. Ir tai reiškia, mes 5 eurais permokėtume jums. Tai va tiek. Dabar dar vienas dar pastebėjimas. Gal tegul aš sako, nes jie daug klausimų, tai paskui. Tai vienas dalykas, jei jūs mažinat tą konteinerį įkainį, tai jūs darot atvirkštinį veiksmą, reiškia, jūs dar didinat pastovę dalį. Ko jūs, reiškia, mes pinigų tą pačią sumą surenkam per dvi dedamasias. Jeigu mažinam įkainį pačio konteinerio ištuštinimo, tai reiškia, didinam pastovę dalį. Kitas dalykas, mums tikrai visiškai jokio skirtumo nėra, kokia ta bus dydžio kintama ar pastovioji, nes tai yra savivaldybės pajamos. Tai tik tai jūs patys
turite įvertinti, ar jūs surinksite tuos pinigus. Reiškia, ar šita sistema lėšų surinkimo jums bus patikima. Jeigu nepatikima, tai turėsit na, didžiulis problemas. Damokėt. Tai dar kiti laukia gal Cezaras Pacevičius. Tik trumpai prašyčiau tarybos narių. Aš noriu paklausti, kaip sekasi surinkti šiai dienai mokesčius, kokį mes turim pliusą savivaldybę? Žinot? Iš tiesų, Prienų savivaldybė tvarkingai, tiek moka, tiek surinkam rinkliavą, skolų savivaldybė neturi. Ir šiuo metu ir kaštai savivaldybei, net įvedus MBA, įvedus visus šitas investicijas, visa Lietuva užė, kad reikia didinti rinkliavas, tai jūsų finansavimo krepšelis iš tiesų nedidėjo. Aš tada noriu pasitikslinti informaciją, ar tikrai 30 tūkstančių eurų mes turime pliusą. Ir tada noriu pasakyti tai, kad neturėtų mūsų savivaldybė lygiotis pagal įkainius su visų regionų. Tai tiek, ačiū už dėmesį. Tai aš biudžeto nežinau dalykų, mes suprantat, jūs lėšas renkat į biudžetą ir aš čia turėtų tie, kurie biudžeto finansų dalykus žinoti, ar ten buvo pliusas ar minusas, kuo lygiuotis nelabai galiu sakyti, nelabai supratau apie ką ten. Mes tų pliusų niekur nepasisavinam ir tiesiog ar per lengvatas, per ką galim tokiu būdu, dar Nijolė kelia ranką. Jo, kažkas, tikrai mūsų situacija, kai lygino, nebloga. Tai kas dar praleidau, dar Henrikas vieną trumpą. Aš labai trumpą. 10 sekundžių. Dėl replika, dėl šito, kad mes turėsim dinti pastovę dalį. Mes sutinkam, bet reikalas tame, kad jūs skaitot, tai, bet aš, koks yra pagrindinis dalykas, kad neturi didėti kainą, kadangi mes, reiškia, neturi didėti, o pagal tą jūsų paskaičiavimą dabar padidėja kaina kažkur tai apie 8-7-8 eurai, vakame reikia. Ir dabar kitas dalykas, sakyčiau, dėl administravimo kaštų. Čia parašyta kiekvieną mėnesį. Praktiškai labai gerai buvo, kad vieną kartą į ketvirtį čia žmonės patenkinti mažiau tų mokėjimų ir bankai mažiau apkrauti. Buvo viskas, kad gali būti likti ir nebūtinai į mėnesį. Toks čia pasiūlymas galėtų būti vieną kartą į ketvirtį. Man atrodo, kad pasiūlys, kad kurie elektroninių būdų atsiskaito, tai iš vis jokių kaštų nebus. Šitą, jūs matėt, kad kaip tik visi, mes čia kalbam padidės, jeigu bus užsiregistruojama elektroniniu būdu, kad sutinka gauti mokėjimo pranešimą ir sumokės iki kovo pirmos, tai 5% absoliučiai visi galės susimažinti dar dabartinius kaštus. Taip, kad jūs planuoti, kad čia jie bus, tai jokiais būdais negalima. O aš dar dėl tų konteinerių norėčiau grįžti, kad geriau jau išvežimo dažnumą keisti arba konteinerio dydį į mažesnį dėsį negu kainą. Gerai, ačiū, dar matau Juozas Krištolaitis ir jau balsuosim. A, dar Loreta, atsiprašau. Labą dieną. Tai man tai keista vat, iš pasisakymų, iš gerbimo Radvilavičiaus ir jūsų gerbimas prelegentė, kad šiai dienai mes pilnai įsiverčiam ir jūs pilnai įsiverčiat ir jau padidinam automatiškai preliminariai mes turim taryboje priimti sprendimą. Tai man keistas vienas klausimas, bet aš ir čia aišku, kad turbūt reiks aiškintis, bet aš noriu tai ir pasiaiškinti. Sakėt, skaičiavimas tai yra aritmetika, tai sakykit, iš kur jūs paėmėt pradinius duomenis, ar tai buvo 14, ar 15 metai, ar 16 metai, ar jūs čia į ateitį, nes, kaip žinot, jeigu ateinančiais metais bus kažkokie nuostoliai, jūs turėsite teisę dengtis iš, pagal šitą atliekų tvarkymą, galit pasiimti iš šitų ir pasidengti ir panašiai, bet kadangi šiai dienai mes esam, sakysim, paprastai ant nulio, jeigu nesu pliusu, tai kodėl ta problema sprendžiama. Ir toliau labai gražiai nuėjote, čia mums tarybai pasiūlyti, kad pateiksit lengvatas, jei kam bus. Tada man kaip tarybos nariu atsakykit, iš kokios eilutės atliekų tvarkymo aš galiu tenkinti tą lengvatą. Nes pagal atliekų tvarkymo įstatymą visi mokesčiai turi būti mokomi tik iš atliekų tvarkymo, surinktų lėšų.
Tai man keista, kada mes, mus pastatot kaip tarybos narius į tokią padėtį. Gerai, tai Juozai gal jau duokit atsakyti. Dar vienas klausimas, trečias klausimas. Kiek žinau, prieš du metus buvo konkursas rengiamas atliekų tvarkytojom operatoriui, jį laimėjo Konovusas. Ten turėjo būti griežta atliekų tvarkymo apskaita, tai yra įvesti prie mašinų čipsai ir mašinos turėjo būti su svarstymu šiai dienai. Ar šitas dalykas jums žinomas, ar jau čia užmarštinoje, ar čia kaip? Nes kada buvo deklaruota tas reikalas apie atliekų tvarkymą, tai buvo sakoma prieš du metus, kad atliekos pabrangs, nes bus įvesta griežta apskaita. Tai duokit atsakyti juos. Tai prašom. Na, gal nuo tų čipsų, tai iš tiesų pagal tą naują kontraktą visi automobilių konteinerių identifikavimo sistemas, visi duomenys patenka į apmokestinimo programas, visi konteineriai yra sučipsuoti arba uždėti RFID-ai tam, kad jie būtų atpažįstami ir šita sistema jau veikia. Jinai leidžia šitą sistemą apmokestinti pagal tą faktą, pagal tuos konteinerių pakėlimus. Jeigu kalbam apie kaštų skaičiavimą, tai kaip ir visam gyvenime atsirimi, ką tu turi, kokia situacija dabar yra. Bet kaip žinot, atliekų tvarkymas yra reglamentuotas tiek direktyvomis, tiek teisės aktais, keliami vis aukštesti perdirbimai trumpai. Ir aišku, yra scenarius, pavyzdžiui, didės vertimo mokestis, didės deginimo kaštai. Tai mes prognozuojam, tai kokie tie kaštai bus, yra kontraktai ir tai yra natūralus planavimo procesas. Gerai, dama, to Loreta seniausiai laukia. Prašau, Loreta, trumpai, jeigu galima. Tikriausia, aš iš tiesų tai trumpai, ir čia daug labai iš tiesų Henrikas padirbėjo ir tikrai labai detaliai viską išaiškino ir turbūt bus ir ekonomikos komiteto pasiūlymas, aš šiek tiek kitaip. Aš noriu trumpai pasakyti, iš tiesų nereikėjo laukti, kol teismas mus įpareigos ir dėl lengvatų. Čia buvo užsiminta, buvo, kad siūlysit, kad šis sprendimo projektas įsigalėtų, kiek suprantu, nuo 17 sausio pirmos. Taip? Ne. Ne. Liepos. Tai tada viskas tvarkoj. Aš tai be abejo pritarčiau ekonomikos komiteto pasiūlymų, kadangi jie diskutavo daug. O tai tada gerai, nes iš tiesų toks mano būtų tada pastebėjimas, kad mes tas lengvatas iki Liepos pirmos irgi išdiskutuotum ir aptartum ir labai tvarkingai pasiruoštum. Nes tikrai yra daug žmonių, kurie turi, negalėtų mokyti. Ir jo lab ne tai tik fiziniai asmenys, bet ir bendruomenės, religinės bendruomenės. Aš pritariu, tik tai siūlyčiau ne iki Liepos pirmos viską susitvarkyti, bet jau daugiausiai iki kovo, tai kad būtų aiškiau. Tai dar Arūnas Vaidogas. Jo, aš džiaugiuosi, kad diskutuoja abi pusės ir pozicija ir opozicija, bet man tik gaila, kad mes tai kalbėjome jau senai apie tas atliekų tvarkymą ir kodėl mes šitaip ekspromtu, ir tarybus nariai nesiaiškinė, ar negalima, meras sukvies kelis posėdžius, kas nori, dėl ateina, aiškinasi, kad nereiktų tarybui čia diskutuoti ir tą patį per tą, nu vieną kartą, bet jums vis tiek neaišku, tai aš manau, kad vienas kartas buvo. Tai reiktų. Kiek jūs susirinko? Aš aiškinu, jūs neklauskit manęs, aš aiškinu aplamai, kalbėjau ir Radvilavičius. Tai, jeigu šiandien dienai toks klausimas svarbus, tai reiktų rimti tarybos narius į posėdžius, ne per tarybą, bet į atskirus posėdžius ir šnekėtis ir aiškėtis. Tuo labiau, kad laiko buvo Marius. Laiko nebuvo Marius, metodika patvirtinta kada valdyboje ir Algirdai? Patvirtinta tik tai lapkričio pabaigoje. Taip, tai reikia viską žinot. Ačiū visiems už pastabas. Aš, taip, vyriausybės atstovas. Manau, pasakys, ką aš prognozavau. Taip, meras jau jūs įspėjo, aš turiu irgi tokią prievolę. Vyriausybės atstovė prašė perduoti, kad vis dėlto jūs markiai vėluojate. Iki 15 metų balandžio mėnesį išėjo atliekų tvarkymo įstatymo pakeitimo įstatymas, kuris įpareigojo savivaldybės iki 16 metų Liepos pirmos dienos pasitvirtinti mokesčio tarifus. Rinkliavos tarifus. Tai nežinau, kokios priežastys, čia daug galima vėl būtų diskutuoti, kas trukdė tai padaryti, bet dabar iš tikrųjų, jeigu jūs priimat sprendimą, jį atidedant įsigaliojimą iki Liepos pirmos dienos, tai informuoju, kad nei vyriausybės atstovė, nei joks teisės aktas nesuteikia teisės atidėti teisės akto įsigaliojimo. Taip, kad gali būti irgi.
Tai ačiū, mūsų vyriausybės atstovė labai reikli šio klausimo, Alytaus, dar žinau, nei vienam reikalavimo nepateikė ir į teismą neapskundė, bet ką aš norėjau pasakyti, iš ties geriau vėliau negu nieko. Aš atsakysiu, tai atsitiko dėl to, kad Seimo kontrolierius į mus kreipėsi ir prašė taip nurodyti, kokiu priemonėjimu. Gerai, tai aš tai esu įsitikinęs geriau vėliau, bet teisinga tvarka pasitvirtint, kaip sakiau, priežastys, dėl ko nepasitvirtinom anksčiau, vis tik mes esam regione visam ir viso metodo metodika tvirtino regionas lapkričio mėnesį, mes nelabai ir galėjom kažkaip įsisukti. Tai siūlyčiau pasilikti prie mūsų sprendimo projekto iki Liepos pirmos, parašys reikalavimą, mes paprašysim, kad dar atidėtų ir susidėliosim. Ir, na, jeigu mums gerai sektųsi, gal paruoštumėm ir bent jau nuo kovo pirmos, bet nu, aš to nenoriu žadėti. Tai dar matau Arūnas Vaidogas ir Loreta. Aš norėčiau paklausti mero, tai girdėjau Radvilavičiaus ir kainų siūlymą ten sumažinti kainą arba tai siūlymą ir norėčiau paklausti vyriausybės atstovo, ar tai nėra normų pobūdžio sprendimas. Šitas, taip. Žinoma, kad norminių. Kodėl? Tai ir prieš tai, kur buvo dėl darželių įkainių, aš manau, yra norminių pobūdžių įkainiai. Tai pagal tą patį 13 straipsnį 7 dalį jie negali būti keičiami tarybos posėdžių metu. Tai nesprendimas keistas. Nu, tai žiūrėkit, skaitykit, jūs keičiat. Gerai, ačiū už jūsų nuomonę, Loreta. Aš iš tiesų sveikinu išaiškinimą vyriausybės atstovų ir aš noriu pasakyti vyriausybės atstovui, kad mes ir dar kartą pastabą pareikšti mūsų administracijai ir valdančiai daugumai, kad mes nekartą buvom davę pastabą opoziciją, kad nėra tokio sprendimo, mes juos raginam ir į ateitį iš tikrųjų patarčiau, nelaukiu mes teismo įpareigojimų mus daryti, o tokius svarbius klausimus tikrai svarstyti, o kad jį reikia svarstyti, tai tikrai reikia šitą sprendimą, ar daugiau negalim čia diskutuoti. Aš Loretai dar pasakysiu, vat jūs ir šiandien posėdį pasakėt, jo nesvarstėt, visus kitus svarstėt, bet jo nesvarstėt. Nu tai kodėl? Tai svarbiausias klausimas. Tai mere, mes jūsų prašėm paremti, jūs neparengė. Tai ne nuo biudžeto reikėjo, kuris dar bus vasario mėnesį, bet nuo šito klausimo. Dar Algirdas Reipas, duosiu balsavimą. Dabar primečiau maždaug, jeigu jūs ten sumažintumėte tą didesnio konteinerio ištuštinimą, kadangi jie dominuoja, sudaro daugiau kaip 2/3 visų, tai reiškia būtų apie 5000 eurų per mėnesį ir 60000 eurų per metus. Tai iš esmės reiktų tada didinti jau iš karto ir kitus įkainius, nes tai yra didelė suma. Daugiau kaip apie 10% visos rinkliavos reikalingos savivaldybės. Mėly kolegos, jūsų visų pastabos yra teisingos. Aš norėčiau palinkėti, kad tas pastabas sudėliotumėt į siūlymus, kad juos teiktumėt mūsų specialistam ir kaip aš žadėjau iki kovo mėnesio susitikę, mes patobulintumėm tą tvarką, išanalizuotumėm kitų sprendimus ir pasitvirtumėm pačią geriausią tvarką. Tai aš kviečiu balsuoti kaip sprendimo projekte, ir protokoliškai numatyti šį klausimą, apsvarstyti iki kovo pabaigos. Šitaip gal, ar ne? Ar sutinkam? Henrikai, tik trumpai. Labai trumpai. Kadangi savivaldybė yra įstumta, kaip sakant, į kampą, į ceitnotą turi, tai aš atsiprašau komiteto, kad aš per daug gal įsigilinusi ir atsiimu savo pasiūlymą, nes kadangi prižadėta yra, kad iki kovo mėnesio mes tvarkysim, tada tikrai patikrinsim visas pozicijas ir iš tikrųjų įrodysim, kad kainos didinimo neturėtų būti. Gerai, tai nereikia atsiimti savo pasiūlymų, juos pateikti reikia, kaip aš ir sakiau, ir kviečiu balsuoti. Ar pasiruošę tarybos nariai? Prasidėjo balsavimas, prašom. Gerai, Elgi, ačiū. Čia Simonos kortelė. Tai 12, ne 7, susilaikė 5, nebalsavo 0. Sprendimas, o kodėl parašyta nepritarta? Šiaip procedūriškai dalyvauja posėdį kiek narių?
Ja. Čia sistema, mes jau ir anksčiau buvom susidūrę su tokiu, bet šiaip pritarta, manau, tikrai šitam sprendimui. Nu, čia net blogiausio atveju, taip, mano balsas irgi būtų lemiamas, bet čia nereikia jo, jo nereikia. Gerai, ačiū pranešėjai. Ką? Gerai. Neišbėgiokit visi, nes pritruks. Svarstume 13 darbotvarkės klausimą dėl sutikimo perimti valstybės turtą. Gal mes čia greičiau pajudėsim. Labadiena. Šis sprendimo projektas parengtas vadovaujantis Lietuvos Respublikos kelių įstatymų 3 ir 4 straipsnės ir atsižvelgiant į Lietuvos automobilių kelių direkcijos prie susisiekimo ministerijos 2016-2011 mėnesio 28 dienos raštą dėl jungiamųjų kelių palei rekonstruotiną magistralinio kelio A5 Kaunas Marijampolėje Suvalkai ruožą nuo 13 iki 25 km. Lietuvos automobilių kelių... Labai plačiai nepristatinėkit, visi pasiskaitė. Tai jeigu gal klausimų kas turės. Taip. Prašau komitetai. Prašau mane. Ekonominis plėtros komitetas pritarė, tačiau buvo paprašyta vienu nariu, kad architektai pateiktų jungiamųjų kelių schemą, kaip ten atrodo, ar gavo, ar ne, aš nežinau. Pas mane niekas nesikreipė, bet kiek žinau, mes elektroninės versijos neturim, pas architektus popieriniai versijai yra, tai pas architektą... Nežinau, kam čia buvo... Tai Juozai pasaky, kad jeigu yra elektroninės versijos, kad tiem tarybos nariam, kurie domisi, galėtumėm... Taip. Taip. Ne, ne, elektroninės nėra, kiek žinau, yra tik tai popierinė versija. Tai jeigu ji nėra didelės apimtyje... Ten dideliai brėžiniai... Tai, tai gal mažiai pas specialistus ir pasiaiškinti. Taip, kad nekurtumėm tų popierių. Prašom sveikatos ir socialinių reikalų komitetą. Pritarim. Kaimo reikalų. Išdiskutuota ir pritarta. Ir švietimo, nežinau, ką darė. Nesvarstė. Nesvarstė. Tarybos nariai šio klausimo. Siūlau balsuoti. Balsavimas baigtas, sprendimo projektų pritarė 21 tarybos narys, nepritarė vienas. Dėmesio tarybos nariai. Svarstom 14 darbotvarkės klausimą dėl Jiezno vaikų globos namų vietų skaičiaus patvirtinimo. Pranešėja Sandra Mekionė. Irgi trumpai. Jo, labą dieną. Ir norėjau pristatyti sprendimo projektą dėl Jiezno vaikų globos namų vietų skaičiaus patvirtinimo, vadovaujantis praeitoje taryboje priimtų pertvarkos planų, planuojama mažinti vaikų skaičių iki 55. Ankstesnių tarybos sprendimų 2014 buvo patvirtinta 60. Prašom komitetą. Tai nuo sveikatos ir socialinių reikalų. Sveikatos socialinių reikalų komitetas pritarė, kadangi šitas sprendimas priimtas pagal mūsų patvirtintą globos namų pertvarkos tą planą. Taip, ekonominė plėtra. Pritartu. Pritarė kaimo reikalų. Pritarė. Ir švietimo dėl Jiezno vaiko globos namų pritarė. Gal galim balsuoti? Užsiregistruokit, Loretą. Gerai, balsuojam. Dvidešimt trys tarybos nariai pritarė 15 klausimui, svarstome 16 darbotvarkės klausimą. Oi, atsiprašau, 15 darbotvarkės klausimą dėl Jiezno vaikų globos namų teikiamų socialinių paslaugų kainos patvirtinimo, pranešėja Sandra Mekionė. Tai tada irgi pasakysiu, kad mažinant vaikų skaičių didėja teikiamų socialinių paslaugų kaina, todėl vadovaujantis Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimu dėl socialinių paslaugų finansavimo Šnekam, girdite, garsiau šnekėk. Siūloma nuo 2017 metų sausio pirmos dienos patvirtinti naują Jiezno vaikų globos namų
tinkluose teikiamų socialinių paslaugų kaina vienam vaikui per mėnesį. Jinai būtų 872 eurai, kur 152 eurų sudaro globos rūpybos išmoka vaikui ir 720 eurų savivaldybių lėšos. Tai noriu tik tai pasakyti, kad tai vaiko išlaikymo kaina būtų kitų savivaldybių vaikams. Prašom komitetai, sveikatos ir socialinių reikalų pirmiausia. Sveikatos socialinių reikalų komitetas pritarė, čia buvo pateikta detalus labai išaiškinimas ir pritarė vienbalsiai. Ekonominė plėtra? Taip, projektui pritarta, tik tai sakote, kodėl kitų savivaldybių visiems vaikams turbūt tą kainą galėtų. Todėl, kad mes turim savo savivaldybės biudžetą, sąmatą ir tas vaikas kaina. Šito vaiko kaina priemonės, nu, kitų savivaldybių vaikams buvo mažesnė kaina, negu kad dabar mūsų priemonės. Nes buvo 2014-ais ta kaina patvirtinta, tuo pasakysiu. Na, nesvarbu, išlaikymas gal kuo skiriasi, tada jeigu kaina skiriasi, čia svarbiau. Tai jis keičiamas, jau dabar neatsuksim atgal. Jo, jis dabar keičia. Dabar vienodai taip. Tai prašau, kas daugiau dar nepasisakė kaimo reikalų, ne? Pritarė. Ir švietimo? Pritarė. Tarybos nariai šiuo klausimu. Kviečiu balsuoti. Balsavimas baigtas, pritarė 203 tarybos nariai. Ačiū. Ačiū pranešėjai. Svarstom 16 darbotvarkės klausimą dėl Prienų rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro teikiamų paslaugų kainų patvirtinimo. Pranešėjas Virginijus Laut. Labą dieną, tarybos nariai. Teikiamas klausimas dėl visuomenės sveikatos teikiamų biuro paslaugų kainų patvirtinimo, kurios irgi keičiasi nuo kitų metų. Yra ministro įsakymo padaryti pakeitimai ir tarybai siūloma tas kainas patvirtinti. Ačiū pranešėjai, komitetai. Nu, trumpai, pritarėt. Taip, ekonomija prieta sveikatos. Pritarėm, kadangi čia yra ministro įsakymas ir čia tiesiog formalumas. Kaimo reikalų pritarė ir švietimo. Nesvarstė. Nesvarstė. Gerai, gal galim balsuoti? Balsuojam. Balsavimas baigėsi. Rezultatai 23 tarybos nariai visi pritarė. Ir svarstom 17 darbotvarkės klausimą dėl Prienų rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro didžiausio leistino pareigybių skaičiaus patvirtinimo. Pranešėjas Virginijus Lauda. Taip pat ministro įsakymu yra keičiamas apskaičiavimo metodika dėl valstybės tikslinės dotacijos dėl visuomenės sveikatos priežiūros mokyklose. Ir pagal šitą naują metodiką, kuria bus apskaičiuojama mums tikslinės lėšos, yra pritaikomi nauji koeficientai ir pagal tuos naujus koeficientus, pagal esamus mokinius, mes turėtumėme, prašome taryboje įsteigti penkis etatus mokinių sveikatos priežiūros specialistų, dirbančių ugdymo įstaigos. Jūs pasakykit, kiek daugiau, kiek keisis tas? Šiuo metu dirba 4, prašome, kad būtų 5 etatai. Mokyklų turim 12. Ačiū. Ir vėl, ekonominė plėtra. Ne, pritarta, nes buvo paaiškinta, kad čia nesavivaldybės lėšų. Iš deleguotų lėšų. Tiksliai dos atveju. Ne. Sveikatos komitetas vienbalsiai pritarė, nes manom, šiaip, kad dar per mažai yra tų visuomenės sveikatos specialistų. Kaimo reikalų? Pritarė. Ir švietimo? Nesvarstė. Tarybos nariai? Kviečiu balsuoti. Na ir liko sulaukiant rezultatus balsavimo. 23 tarybos nariai pritarė. Ačiū jiems. Ir liko paskutinis papildomas klausimas dėl Prienų rajono Stakliškių gimnazijos direktorės Loretos Šernienės atleidimo iš pareigų.
Aldona Kuršinskienė, prašom. Prienų rajono savivaldybėje 2016 m. gruodžio 20 dieną gautas Prienų rajono Stakliškių gimnazijos direktorės Loretos Šernienės prašymas atleisti ją iš Prienų rajono Stakliškių gimnazijos direktoriaus pareigų pačios prašymų 2017 m. sausio 6 dieną. Loreta Šernienė Prienų rajono Stakliškių gimnazijos direktoriaus pareigas eina nuo 2012 m. spalio 5 dienos. Atsižvelgiant į tai, parengtas ir teikiamas savivaldybės tarybos sprendimo projektas dėl Prienų rajono Stakliškių gimnazijos direktorės Loretos Šernienės atleidimo iš pareigų. Ačiū pranešėjai, komitetai. Balsuojam. Tai kviečiu balsuoti. Aš, dėkuojam gerai direktoriai, norėjau tik pasakyti, mes. Pats žmogus renkasi, taip, taip, taip. Taip. Kai kurie užsišnekėjot, net nebalsavot. Taip, 21. Žmogaus prie žmogaus valią matyt neveiksim. Dar nepabėgit tarybos nariai, dar turiu vieną reikalavimą paskaityti. Vyriausybės atstovo Kauno apskrityje, vykdant Prienų rajono savivaldybės administracijos direktoriaus priimtų įsakymų administracinė priežiūra, nustatyta, kad ne visada laikomasi fizinio asmens kodo naudojimo konfidencialumo. Čia esmė ta, kad rašant įsakymus dėl vienkartinių pašalpų buvo nurodomi asmens kodai, ką daryti dabar negali. Direktorius pasitaisys. Tai Cezaras Pacevičius dar baigiamai žodį tars. Aš iš tikro, norėdamas pasveikinti visus su artėjančiam kalėdam naujais metais, noriu kartu paprašyti mūsų vadovų ir saugaus eismo komisijos išvaduoti Jiezną nuo katurgos. Nuo to, kad kažkodėl uždarėm tą atkarpą tarp Jiezno ir Žiedo, niekas ten nevyksta, o miestelį baigia suvaužyti gatvės, jeigu esat pastebėję, jau šuliniai, kur įdubę, bandoma užpilti asfalto drožlėm. Ačiū, rinkiu ir jums geros veikimo. Ačiū, Cezarai, bet čia kelių direkcijos projektas, jie vieną savo kelią uždarė, paleido irgi kelių direkcijos keliu, taip kad mes ten įtakų neturim. Tiesiog kartais rekonstruojant kelius, turim patirt nepatogumų laikinų ir taip yra. Tai ačiū visiems, dar kartą gerų visiems švenčių, gerų idėjų ir gerų sprendimų.